netrukus laidoje. Aš turėjau daryti reveransą, kai ateina svečių. Aš nejuokauju. Kai ateina svečių, aš man teko eiti atgal ir taip, ir taip. Tavo tėvai išsiskyrė taip anksti, kad tu net neatsimeni to. Ne? Ar tau šita tema grįžta kažkaip į tavo gyvenimą? Grįžta labai stipriai. Kai lankiau tas pamokas, kai dar tikrai vaikščios reikėjo Kaune per parketą, sako, tau tai mama kotletų nepagailė, matau. Ir vat, nuo šito, nu, aš jau atgal žiūrėdama, man prasidėjo valgymo sutrikimas, kuris truko 10 metų. Turiu didelis ego turbūt yra dalykas, nes viena yra parduoti savo kūną, kaip išvaizdą, bet kita yra savo mintis parduoti. Vau, aš ant tiek įdomus, kad net mano mintis žmonės perka. Tikrai, knyga yra didžiulis projektas, kurį užtrunka laikę padaryti. Ir tu ganėtinai jauna, iš tikrųjų, parašyti savo pirmąją knygą. 22 metų. Kaip tau tai pavyko? Nu, gal tu atsimeni, kokias pamokas išmokai tokiai disciplinai? Kai ant mano rankų mirė žmogus, tiesioginė prasme, aš tada pamačiau, kad galvoju, nu, koks skirtumas tas statusas slauga tikrai pakeitė. Turbūt mane stipriausiai visiškai mane ištaškė, išdaužė tokia gerąją egzistencinę prasme. Turbūt didžiausia savo pina pradžiai iš naujo Havajai, kurie prasidėjo nuo rankos lūžio. Aš sakau, man lūžo ranka, sako, nelūžo. Ir jis pakėlė, nu mane kaip kėlė, telkūnė į kitą pusę išsivertė. Sunkus etapas psichologiškai, nes buvo žmonių, kurie ten vadina mane nevykėlę, nu va, matai, prisilakstėjai su savo jogom ir su savo hipišku gyvenimo, ką dabar darysi. Ir tada tu kažką kuri gyvenimą ir po to žiūri, kad čia kiteks taip kitas taip nedaro, geras, o kodėl? Tai bet man atrodo, kad va šitas yra ta tikroji laisvė ir iš kur jinai ateina. Manęs panašių klausimų kartais klausia žmonės, kaip būti įdomiu žmogum. Kaip domėtis dalykais. Tai aš sakau visą laiką. Labas. Kaip manai, žodžiai dzin ir zen, gal jie panašumų turi ne veltai? Tokia mintis kilo kalbantis su vienu laisviausiu žmonių, kokį kada nors sutikau, Vaiva Rikštaitė. Ką kiti pagalvos, kaip čia atrodys, niekas taip nedaro, Vaiva yra anti tai. Tiek aš, tiek ko gero ir tu bent kartais pasvajoja apie tokią vidinę kokybę. Kaip ten sako, dzin budizmas. Klausimas tik, kaip to pasiekti. Įtariu, kad šis 2 valandų pokalbis, kuris mano dėmesį sutraukia kaip tornadas ir suko nežmonišką jėgą iki pat pabaigos, gali prisidėti ir prie tavo atsakymo paieškų. Smetoniškas auklėjimas, Kauno panetkės, tėvų skirybos, verslo kūrimas studijų metais, modelio darbas, valgymo sutrikimai, akistata su mirtimi, dirbant slauge, jogos mokymasis Indijoje, vintažinių drabužių parduotuvė Londone, būsimo vyro sutikimas Havajuose ir gyvenimas juose, išsipildžiusi svajonė tapti rašytoje. Čia tik smiltelė Vaivos gyvenimo ir kiekviena šių temų, kurią palėtėme, susiveda į 2 ypač svarbius žodžius – vidinę laisvę. Laikas taip greitai prasisuko, kad daug svarbių temų nukeliavo ir į 2 pokalbio dalį – į Contribee Special rubriką, kuri prieinama PIN remėjams. Jeigu jauti vertę išgirsti Vaivos mintis apie asmenines turinio visatas, protėvių šaukimosi tradicijas Havajuose, leidimą kopijuoti kitus rašytojus, paviršinę ir fundamentalėje laimės, šeimos svarbą kviečiu nieko nelaukiant jungtis į remėjų gretas. Na ką, įsitaisyk patogiai, netrukus pradėsim, tik prieš tai nuoširdį padėka Audiotekai, mūsų pagrindiniam remėjui, kurio dėka galim su visiška vidine laisve kurti tai, kame matome didžiulę prasmę. Audioteka gražina knygą į užimtą mūsų gyvenimą. 100 knygų kiekvieno mūsų telefone. Biblioteka tiesiog kišenėje. O klausyti knygų gali vairuodamas, sportuodamas, vaikščiodamas, tvarkydamasis namuose. Jei dar netradai, kviečiu išbandyti Audioteka Club prenumeratą 14 dienų visiškai nemokamai. Viskas. Leiskimės į vidinės laisvės paieškas su kūrėja Vaiva Rikštaitė. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Esmė ir ką pati laida žinai sako pavadinimu savo, kad tai yra Pradėk iš naujo, daugiau žinai vat, vyresniem šiek tiek skirta žmonėm, kurie gal įstrigę kažkur gyvenime, bet žinai, jau jaučia tą, nori žengti kažkokį žingsnį, kad išsilaisvinti, bet kažkokias baimės, kažkokie va tokie vidiniai, žinai, prieštaravimai kliudo. Ir bent jau man, skaitant tavo istoriją, aišku, ten, žinai, kažką istorija nutyli visada, bet taip atrodo, kad tos laisvės tokios vidinės pas tave daug yra. Ir tu tokia, nu, žinai, nejauti, kad vat kažkas atsitiks, kas sugriaus tavo gyvenimą iš esmės, žinai, nu, visada gali pradėti iš naujo. Kai lūžta ranka, visu, nu, čia labai, jo, visiškai taip, jo, aš kažkaip pradėti iš naujo niekada nebijojau, turbūt man.
Net ir vyrui sakau, tai jeigu bankrutuosim, sakau, nu ir kas, sakau, jeigu bankrutuosim, sakau, svarbu visi sveiki, sakau, koks nuotykis būtų, sakau, vaisim kokią Indiją, sakau, kokią Tailandą, sakau, kurio tų variantų, tik apravo tiek variantų gyvenime, nu, kad turbūt depresijos nebūtų svarbiausia, nes man yra buvus depresija, aš taip manau, tai va tuo metu tai atrodė, kad, nu, tada jau nebėra to tokio jaudulio gyvenimo, bet kai depresijos nėra, tai visą laiką atrodo, kad praėti iš naujo, nu, tai čia tokia dovana, nuolat vis praėti iš naujo. Visi blogi, Havai neįdomus, oras geras neįdomu, nu, vat, toksai, tai man atrodo, kad tikrai buvo tokia, nu, ir tiesiog toksai, tai vat, tai vienintelis kartas, kai man net neįdomu buvo praėti iš naujo, tiesiog atrodo, kad kam iš viso nėra būti, brusnės, toksai, jo, tai paskui, kai aš iš to išlipau, galvoju, geras, čia turbūt buvo depresija, galvoju, čia toks jausmas būna depresija, galvojom, tada suprantu daug labiau dabar, kad gali nebūti to jaudulio, nes visą laiką man gyvenime atrodo, tai jeigu kažkas nepavyko, tai varai Indija, nes ten viskas labai pigu, nes dažniausiai finansai gazdina, kad keliauti, kad nu, kažkaip dabar būto neteksiu, tai kur aš gyvensiu, iš ko aš valgysiu, nu toks atsiranda, nes dar Lietuva dėl orų labai tikrai gali sušalti negyvai. Nu, toks yra, kad Havajose netai baisu likti bomžu. Bet man sakė, kad yra tų kitų šalių, kur viskas pigiau, paprasčiau ir galima pradėti iš naujo. Tai... O Indijoje bomžai irgi turbūt visai, nu, aišku, didelė ta labai Indija, bet labai turbūt didelės ta skirtas. Sudarosi tą šiltesį. Nu, čia šiaip man turbūt toks romantinis, kadangi man likęs iš jaunystės, kad, nu, tai jeigu ką, tai varai Indijoje. Toks, žinai, aš tikrai nežinau, ar varyčiau, bet, nu, toks visą laiką yra, kad... Išsigelbėjimo planas. Kad jeigu ką, tai sėdi, visada yra Indija. Nu, kažkur išvažiuot galima, nu, ta prasme, visą laiką galima pabėgti nuo tų problemų, nuo savęs, tai ne, bet nu, jeigu kažkas ten labai blogai aplinkoja, iš tikrųjų, jeigu aplinka kalta, tai tą aplinką galima. Kai mes jau čia šnekam ir rašinėjom. Aš nežinau. Gerai. Gerai, nu, tai vis tiek, aš tada pabandysiu oficialiai pradėti laidą, nors turbūt neprasidės daug anksčiau. Tai sveikinas su tavim, Vaiva, ar Juste? Vaiva. O kas yra? Aš iš tikrųjų, kai sužinojau, kad tu turi kitą vardą ir kad Vaiva nėra tikras to vardas, man buvo, wow, rimtai. Kada tu nusprendėjai, nu, kad tu nebesi Justė? Tai aš esu Justė. Oficialiai. Tai. Mamai, tėčiui, gydytojai, nes pase parašyta lėktuvose, kai skrendu, nes nu, mano pase yra kitas vardas. Aš labai sąmoningai susikūriau vardą Vaiva Rykštaitė. Prieš pasirodant pirmai knygai, aš atsimenu, sėdėjau, tuo metu slaugiau vieną savo mėgstamiausių, kaip čia, klientų, pacientų, dirbau privačią slaugytoje Anglijoje, pas jį tokiam apšnirkštam bute, sėdėjau prie kompo ir tą akimirką labai gerai atsimenu, kai susikūriau Vaiva Rykštaitę į Facebooką. Ir čia toks buvo, aš dabar atgal žiedama labai noriu padėkoti tai senai, aš nes buvo labai apgalvotas žingsnis, labai... kaip kažkoks tai prekės ženklas, už kurio tarsi galiu pasislėpti ir kurį man lengviau pozicionuoti ir kurti, nes tarsi nutolęs nuo tapatybės. Paskui, kuo daugiau laiko einant, ta tapatybė ir prekės ženklas labai labai susiliejo į vieną, bet pavyzdžiui, aš ten kitiem atrodo, kad labai daug ką rodau viešumoje, bet iš tikrųjų, vat, mano mergautinės pavardės nieks nežino. Nes aš nesu Rykštaitė ir nesu Vaiva. Tai ten, kad žino Justė, kad mano dabartinė vyro pavardė žino, na ir kas, nes vėl tam rašybas skiras Lietuvoje, skiriusia ne kitaip, bet pažnieks negali išgooglinti ten mano tėčio, ar mano sesės, ar mano mažo broliuko. Nu, toks atsirado labai, nu, nes kuo daugiau atsirado, kuo daugiau davadosi viešumo, tuo labiau aš mačiau, kad yra ir piktų žmonių, ir labai smalsių. Visą laiką Bobas mano vyro Instagram'e prie daugų deda nepažįstamas, kad vyras mano čia pažįsti, sakau, nepažįstu, trinktu jas, nes jau čia cekavint noriu tiesiog. Tai labai žmonės nori lysti vis giliau, ir tas vardas tarsi ir psichologiškai man, ir brandingo prasme, ir tiesiog realistiškai, kad, nu, kam ten, kam tau žinot, ko aš nenoriu. Ir aš, pavyzdžiui, galiu rodyti savo močiutę, jo stalą, jeigu rodysiu, bet kitų dalykų ir taip, nu, neprieis prie to. Tai man kažkaip tas labai pasiteisino, ir nu, čia dar buvo, aišku, Vaiva Rykštaitė, tai Vaivo Rykštė, tai ir su LGBT tokia kaip kažkokia tai duoklė, kad nu, ne vien tiem, bet kad mes visi įvairūs ir spalvoti, ir labai man gražus su pagonišku metu, kad tai siejasi. O Vaiva, tai aš buvau nuo vaikystės, aš norėjau, tokia kaip turėjau savo tą alter ego, jau mano draugė, kai rašė man atviruką, mano geriausia suolo draugė, tai rašė apie Vaivą atviruką, nes jis žinojo, kad aš noriu būti Vaiva, man tas vardas labai patiko, aš visą laiką kažkaip taip vaikystėj svajojau. O paskui Havajuose vardas Justė yra labai nepatogus anglių kalba, bet tikrai nepatogus, nes visi kaip pasakau Justė, kiti surenka, toksai būna. Ir kiekvieną kartą tas labai pradeda varginti, tokio, nėra tokio glotnaus susipažinimo. Ir tada Justė Justy,
Ir tada arba tiesiog sakau taip, arba tada reik sakyti, kad mes Lietuvoje turim jo raidę, kuri tariasi kaip Y. Nu, ir tada toks labai ir ar pavyzdžiui telefonu, Just arba Gustav, tik į mane pavadino Gustav. Tai aš supratau, kad aš noriu keisti vardą ir gyvenime. Tiesiog, nu, tai yra labai nesmagu turėti tokį vardą, kuris užsienį visai nu, neskamba, nesirašo. Bet aš pasiekysiu jo nenoriu, nes tai yra duoklė mano tėvų dovana ir aš tėvams visą laiką būsiu tuo vardu. Ir mano draugė Havajose, ką tik sutikta tuo metu, kuri tapo gera draugė, sako, tai tu pasakys, sako, ir prisistatydama žmonėms, sako, sakyk Vaiva, sako, kodėl, nesako, dabar nauja vieta čia Havajai, sako, niekas tas nepažįsta. Ir aš pasakiau pirmą kartą žmogui, kad aš esu Vaiva, ir tas žmogus buvo mano būsimas vyras. Tik aš tuo metu nežinojau su mano būsima Anita, kai aš gatvėje susipažinau, ir Diana man draugė sako, susipažinkit, čia Vaiva, ir jinai man taip ir aš, jo, Vaiva, ir... Ir po to, aš vyrai jau pasakiau, sakau, bet mano kitas vardas toks taip, sako, tai jau Vaiva esi, kaip sako, tai mano tėvai tave žino kaip Vaiva, nes sako, nebekeisim vardą atgal. Tai aš dabar taip ir likau ir gyvenime Havajose likau Vaiva visiems draugam, vaikų mokykloje, visi žino kaip Vaiva mane. Ir būna koks nors susirinkimas kažkas oficialaus, tipo, kas ta Justy? Sako, aš čia, Vaiva, Vaiva, why is this? Da? Sako, čia, žinokit, yra mano... Tai toks vat yra, geras, tai kažkaip toks ir išsidėlioja į tą. Tai, bet aš, pavyzdžiui, labai prašau žmonių, kad mane vadintų Vaiva, nes manęs vadinimas Justi yra tarsi nepažįstamų žmonių lindimas ten, kur aš nekviečiau. Jeigu aš prisistatau Vaiva, o jie man tai kaip tu gyveni Juste, ir man tarsi būna, o kodėl tu taip darai, jeigu aš sakiau, kad aš esu Vaiva ir aš visur būnu Vaiva, nu, tai kažkoks toksai tas mano vaikystės, jaunystės vardas liko kaip nu, kažkokia... Tokios senos pažinties, giminystės, toksai, tokia atskirtis ir man tas labai patinka, nes aš ir kad per tokią gentį skaičiau, kažkur čia buvo, ten toksai delfinis straipsnis visur prieš gal dešimtmetį, kad yra tokia gentis, ten kažkur, aišku, Amazonija ar ten kažkur kaip visada jos, nežinau, iš tikrųjų yra, kad žmonės pasikeičia vardą, kas kažkiek metų jie keičia vardą, nes jie tarsi išauga iš savo vardą. Ir su nauju vardu vis kita tapatybė atsiranda. Ir man tas taip priimtina yra, nes aš jaučiuosi seniai išaugusi Justę. Ir tarsi tie žmonės, kurie mane vadina Justė, jie yra tokį žymį tam tikrą gyvenimo etapą. Londone aš buvau Justa, kadangi vėl dėl galūnės, nes kreipinyje anglakalbiai nekeičia galūnės. Jeigu yra E, tai, nu, arba E, tai jie nu, sako E, tai aš keičiau į Justą. Tai mano Londono draugai visi mane vadina Justa, o ne Justa ir vėl toks tarsi žymuo, kad aš, bet tie draugai yra iš to etapo. O nauji draugai mane vadina Vaiva. Ir, pavyzdžiui, kai susitinka visi kartu, tai jie vieni sako tą vardą, kiti tą, tada juokiasi. Bet manęs tas visiškai netrikdo, nes vardas nėra tapatybė. Man vardas toks yra kaip kažkoks, nežinau, ant buteliuko užrašiai, po to nutriniai kažką kitą įpyliai, tada užrašiai kažką kitą ant to buteliuko. Tai man toks jisai kažkaip labai takus pasidarė. Geras. Čia tokia ir gyvenime iš tikrųjų labai faina metafora. Bet kaip tu sakai, to vardo peraugimo. Man labai tiesiog priminė vieną iš tokių nu, ganėtinai techninių knygų, bet su kuria aš paskutiniu metu daugiau gyvenau, čia dėl visokių priežasčių, bet atominiai įpročiai. Tai ten kalba apie įpročius gyvenimo ir ten labai daug irgi kalbėjo apie tai, kiek smarkiai lengviau yra formuoti įpročius, kai tu keiti savo tapatybę. Nes sako, nu vieni fokusuojasi į rezultatą, nu, savo, pavyzdžiui, noriu numest svorio, noriu ten, nu, nežinau, išmokti ten tą ir tą, ir tada įpročius formuoja. Čia yra, sako, toks pirmas lygmo, ir jis yra, nu, pats, kaip čia, trumpalaikiškiausias. Tu gauni rezultatą ir viskas, žinai. Antras tas yra, kai tu į kažkokį procesą orientuojasi, nu, kad aš, pavyzdžiui, esu tas, kuris sportuoja, ne. Nu, tiksliau, pats sportas yra, tu tada galvoji, ha, kokia dieta man čia laikytis dar kažką yra. Kai tu tiesiog keiti savo tapatybę, savo asmenybę ir sakai, aš esu žmogus, kuris sportuoja. Ir tada, žinai, su tuo kartu formuojasi visi gyvenimo įpročiai tenai. Jeigu tu esi tas, kuris sportuoja, tai tu greičiausiai nevalgysi, nesveikai, ten ar kažką ir ta žymiai paprašiau yra tos įpročius keisti. Man labai įdomu, žinai, va tas tavo gražus, tarsi tu sakai, vat Justė buvo ten, žinai, arba yra, nu, ten, sakym, su tėvais, vat, kaip tu sakai, yra Justė, bet yra Vaiva, kurią tu, žinai, kaip nori, taip kuri. Yra visiškai turi absoliučią laisvę. Nes aš iš tikrųjų dėl to tave ir norėjau pasikalbinti šitoje laidoje, nes tu galvoji, tu esi labai geras pavyzdys žmogaus, kuris bent jau stebint tave socialinėje erdvėje, žinai, stebint Vaivą, atrodo, turi, nu, toks laisvas žmogus, tiek atrodo įvairovės ir, žinai, nors kaip čia ta klasikinė, kaip čia, jeigu vertintum iš tos, nu,
standartinėmis akimis, ar nesakytum, o mama, čia turi tris vaikus, ten gyvena vienoje vietoje, sėsliai, nu kas įdomaus galėtų vykti tokio žmogaus gyvenime. Bet žinai, pasižiūrit, ten su tais vaikais keliauji kažkur, sakai, Paryžių su vaikais, jokių problemų galiu važiuoti. Ir ne pirmas kartas, žinai, kitų parašiai. Ir galvoju, va tokia yra didžiulė laisvė pas tavę ir man norisi suprasti, kaip tu tą laisvę susikūrei ir tam, kad suprast šiek tiek, man atrodo, visada yra labai faina, ypatingai tiem, kas žiūri, žmonėm geriau pažinti tą žmogų ir pažinti ir tą tokią pirminę socializaciją, suprasti, žinai, tai kokioje aplinkoje tu augai, nes tada visi, kurie stebi, galvoja, vat aš irgi panašiai augau, bet aš galbūt kažkokiose vietose nesu išsivadavęs, bet... Žinai, vat vaivą sugebėjo, tai kodėl aš negalėčiau gal kažką įkvėps irgi susikurti kažkokį savo alter ego, žinai, ar pseudonimą, ar vardą kažkokį. Tai... Labai įdomus klausimas, aš kažkaip jį vis dažniau girdžiu, toks tapo mano naujų brandingų, kad laisva labai vaiva. Tai aš, vat, kaip tik vakar naktį ilgai negalėjau užmigti, galvojau. Tai pradėsiu labai pro aplinkai. Aš nuėjau į renginį Prancūzijos ambasadai, Lietuvos ambasadai Prancūzijoje. Ir ten buvo nuostabu, ten mane pasitiko vairuotojas, man užsakė viešbutį ir manęs laukė su gėlėm ambasadorius. Aš taip dar priimta nesu, už ką labai labai dėkoju, buvo labai wow. Ir aš nuėjau ir aš nepataikau dress kodą visiškai. Ta prasme, nebuvo dress kodą, bet tiesiog aš nu, net kažkaip nepagalvau, neturėjau sopračio, kad džinsai ir megztukas turbūt netinka. Kodėl taip įvyko, aš turiu pasiteisinimą, čia nepradėsiu, aš ten labai sirgau, tikrai su vaikus skridau tokiu išlikimo režimu, ieškau, ką pirkti, neradau, nu, žodžiu, paskutinę minutę viskas vyko ir taip, jo. Bet paskui man moteris parašė žinutę tokią. Tai sako, vaiva, negi jūs nesupratot, kad, nu, tiesiog negalima ten taip pat taip sirengus. Ir sako, ar čia menininkui viskas galima. Ir tai va tas man liko, ir aš vakar naktį galvoju, kuo skiriasi menininkas nuo pozos aš menininkas. Tai man atrodo yra tokia poza, kad man galima, nes aš menininkas. Ir ta laisvė tampa tokia kaip tokia apsimestinė, kad nu taip darai, ką nori, nes aš čia kažkoks tai esu menininkas ir aš tada galiu eit kažkaip ten nepagarbiai ten apsirengęs, nes man galima menininkam šiaip galima gerti, atsit ten daug bohemą, nu aš menininkas ir galima. Tai jeigu tas man galima kyla iš to, kad aš menininkas, dėl to man galima, tai man atrodo, čia nėra nei menininkas, nei tau galima. Nes nu, toks atsiranas, pavyzdžiui, aš norėjau tikrai pasipuošti, tiesiog nu, nepataikiau. Nes aš nėjau dėl to, kad aš manau, kad man galima, aš tiesiog niekada nebuvus ambasadų renginį, pirmą kartą jau ir nežinau, ko tikėtis. Nes šiaip į knygų renginį žmonės eina, nu tikrai taip, su mėgstukais, nu, kai apie knygas kalbam. Tai man atrodo irgi, kad jeigu... Kažkokia atsiranda tokia, kad aš menininkė, aš čia kaip noriu ateisiu ir čia vis tiek jūs visi būkit, tai tada, man atrodo, tai nėra laisvė, tai jau yra kažkokia, nežinau, man jau tai tampa kažkaip negražu, aš tokios laisvės nenoriu, kad sau leisti, nes man dzin. Bet, man atrodo, tikras menininkas yra, kai jam tikrai nerūpi ir tada ta laisvė atsiranda iš tokio vidinio ir paskui tada galvoji, o blemba, čia turėjo rūpėti, bet kažkaip nerūpėjo, nes ko čia kitiem rūpi. Tas toks, kai yra laisvumas iš ne kaip poza, kad man galima, bet kai tu galvoji, kad yra tavo prigimtinė teisė, o ne po, nu, toksai. Ir tada tu kažką kuri gyvenimą ir po to žiūri, kad čia kitieks taip kitas taip nedaro, geras, kodėl. Tai vat man atrodo, kad va šitas yra ta tikroji laisvė ir iš kur jinai ateina, aš nežinau. Mokykloje, kai mes ten darėm tokius asivinukus, kad reikia apibūdinti ten, apibūdink mane ten vienu sakiniu, ten apibūdink mane trim žodžiais. Tai buvo asivinukas, kokią frazę aš sakau dažniausiai ir klausiau draugių. Ir mano draugė, kokioj 9 klasėj parašė, kad aš dažniausiai sakau, čia keiktis galima ar nebėjo? Galima. Mhm. Tai draugė parašė, kad aš sakau, ai, man tai pohui. Ir man toksai liko, paskui aš prisiminiau, kažkur radau ir nu, man labai dažnai tikrai būna nu, pohui. Tiesiog, nu, man, nu, ne tai, kad tas leidimas, kad aš čia teisiu, negerbsiu, bet aš tiesiog kartais negalvoju labai daug, kas ten ką pagalvos, aš visai negalvoju. Tiesiog man, to, man nėra mano radarė to, gal dėl to, kad mano savivertė yra per išsilavinimą, man labai svarbu visą laiką, nu, aš pažiūrėjau, kad norėjau turėti gerą išsilavinimą, nes man taip tėvai diegė, bet jeigu man svarbu būti švariai, nu, kad aš nenoriu būti purvinom panagėm, nes nu, čia man čia rūpi, aš čia nenorėčiau ten būti kažkaip tai ten dvokti, būti nešvari ir būti kažkokia tai kažko nežinoti. Va čia yra tokia mano nesaugumo dalykai, kur aš jaučiausi blogai. O kiti dalykai, man atrodo, man nesvarbu, tikrai. Man patinka gražiai atrodyti, bet aš visai nebūtų negražiai atrodyti. Nes aš supratau, kad jeigu visą laiką labai noriu būti graži, tai yra tokie spastai. Nes, pavyzdžiui, bet aš daug žmonių pažįstu tik iš Facebook, ar kai jie pas mane ateina gyvai, aš jų net pažįstu.
Jie prie manęs prieina. Ir aš taip negaliu neprodi, kad tu nustebai ir reikia šipsuotis. Nes ta moteris būna daug baisesnė gyvai, nes jis save rodo online tik tai su filtrais ir tik pačiu gražiausiu savo gražiuoju kampu. Aha. O tada realybėje trimatin, gal šiaip graži moteris yra, bet kai jis niekada nerodo savęs nu, tokios realios, tada toks atsiranda kruptelėjimas, kad o blemba, čia šitagi, labas, labas, malonu, faina, jo, viskas gerai. Aš galvoju, kaip aš nenorėčiau. Būti tik tai gražia visą laiką kažkur per atstumą, nes galėčiau susikurti gitantų filtrų, gyvenama, kitų prasme, kitaip, nu dabar iš to taip lengva, būti tik tai tą grožį transliuoti. Bet ar tai yra laisvė, tai tada yra nelaisvė, nes tada aš bijočiau nuolat būti pamatyta tikra. Tai man atrodo, va čia dabar garsiai ir galvoju, kaip kokiai terapijai, kad ta laisvė man yra, kad jeigu aš pirma užbėgsiu už akių visiems kitiem dalykam, tada nebeliks vietos kažkokiam nelaisiam, tai aš apsisprendžiu savo, kas man svarbu, kas ne, ir kitus dalykus nu, visai paleidžiu. Mm. Bet labai tai... gražu, va, žinai, kad toje situacijoje Prancūzijos ambasadoje, nu, tu sakai, nu, nepataikiau su dress kodu, nu, ką padarysi, bet, nu, nu jeigu jau kažkas įsižiūrė, tai atsiprašau jūsų. Aš griaužiausi, dėl to aš tik atsibūdu šeštą ryto, po to pareigino galvoju, čia žiauri blogai padariau, bet... Nu, tai aš nevaidinu, kad ten kažkas, nu, tiesiog nepataikiu jo, tai va. Bet sakau šiaip apie tą laisvę, jeigu kalbant, tai man atrodo, kad ir ne tik su išvaizda, tai man atrodo ir su kitais dalykais yra, kas man, prioritetai turbūt irgi, pavyzdžiui, dabar pas mano mamą namuose, mano nėra kur dėti daiktų, tai visi vaikų daiktai yra ant žemės arba lagaminuose ir labai didelis partakas, aš labai dėkinga mamai ir jas vyrui, kad jie jį toleruoja ir aš galėčiau, pavyzdžiui, praleisti porą valandų viską tvarkydama, bet aš dabar turiu labai limituotą valandų skaičių Lietuvoje. Mm. Ir man dabar prioritetas yra pabūt, pažiūrėjau, čia su jumis šiandien pasikalbėti, susitikti su draugais tenai matyta. Ir ta tvarka nėra prioritetas. Tai vėl tokia laisvė, kad, nu, nu tai kas, ten atėjo draugė pas mane tą bardaką, jinai, oho, nu, nei aš atsiprašinėsiu, nei aš ką, nes aš žinau, kodėl taip yra, kodėl, nu, kur aš einu su ta petvarkė ir ką aš vietoj jos gaunu, bet, pavyzdžiui, šiaip, jeigu būtų nuolatinė kasdienybė, tai aš labai mėgstu tvarką, tada viskas sudėliota pagal temą, pagal ten pagal stalčių, ten vienur kojines, kitur ten tas, nu, ne pagal spalvas, bet jau netoli, ten mėgstu viską dezinfekuoti labai taip, bet jeigu, ne, nu, jeigu aš negaliu, tai aš galiu labai lengvai paleisti, tai taip man atrodo, kažkaip man sakau, man daug kas tiesiog nesvarbu visai, yra kiti dalykai žmonėms svarbus. Hmm. Taip, bet dar labai daug nuo kontekstų priklauso irgi tokie dalykai, kas, pavyzdžiui, Havajose atrodo nesvarbu, Lietuvoje svarbu ir tada galvoju, ten, pavyzdžiui, išvaizdos dalykai ir vėl ir statuso dalykai kažkaip jie kitaip išreiškiami kitoje yra. Tai man atrodo labai dar keliavimas arba gyvenimas svetur tą praplečia, nes kažkaip... Tai Lietuvoje svarbiau, ne, statusas ir išvaizda, ar ne? Kažkaip gal... Mes tokie mažiukai, kad labai visi šalia trinasi ir tada labai norisi tą kažkaip prilygti, kažkam taip viskas, nežinau, kodėl taip yra, bet pavyzdžiui, nu tikrai daugiau laisvumo, pavyzdžiui, ten Havajose, čia tokias labai klišė, bet ten Havajose jų multimilionieriai, jie visiškai nebando kažkam parodyti, kad jie turi tų pinigų, nes nu, kam reikia tas žino, kam nereikia, kam žinot, nu, visiškai nėra. Yra, aišku, ir visur, visam pasaulyje yra tų žmonių, kurie mėgsta blizgučius ant savęs dėtis ir tą statusą signalizuoti. Ir galbūt to reikia tam tikram versle, nu, kažkur tai reikia, nu, kažkokį, tai yra signalai ir tai yra reikalinga. Bet šiaip, pavyzdžiui, kažkaip nematau. O Lietuvoje, man, pavyzdžiui, labai įdomus reiškinys, kad labai maža yra sąlyginai minimali alga. Kiek yra minimali alga? Ten koks 1000 eurų turbūt, ar ne? Apie, man atrodo, šiek tiek mažiau dar. Nu va, bet net kasininkė Maksimas turės tobulą manikiūrą. Tą gelinį, kuris kainuoja pinigus, kas, pavyzdžiui, man brangu yra. Aš visai gerai uždirbu, man yra brangu tie manikiūrai. Aš, manau, man atrodo, čia nesąmonė. Nesmerkiu jokių būdų jų, bet tiesiog labai įdomus dėliojimas pinigų, pagal pajamas, prioritetų ir dar labai didelis įsipareigojimas laiko prasme, nes tu eini kas 2 savaitės ir tu turi prisitaikyti prie manikiristės. Ir toks, man, pažiūrėjau, pas daktarą būna vaiką, va, Jėzu, čia reikės prisitaikyti, gal kitą savaitę rašom, nes dar nelabai serga, nes aš čia užsijėmus. O jeigu man reikėtų pas manikiristę eiti kas 2 savaitės, tai nu, didelis įsipareigojimas yra, nes aš nenuinu net kur man tikrai labai patinka kas 2 savaitės. Mhm. Taip galvoju, wow, reiškia, čia yra labai svarbu tie nagučiai, nes nu, viskas taip. Bet paskui, kaip mano kita draugė sakė, Havajose, kur gyvena, sako, pabūni Lietuvoje kokį mėnesį. Ir po to sakė, viskas, imkit, darykit, pasiduodam. Nes toks spaudimas atsiranda, kad pas visas viskas taip tobula, kad tada tarsi, nu, čia gal yra žmogus psichologinis prisitaikymas, tu nori pritapti prie
Nu, socimo ir tada. Kultūra, ir tada, nes, pavyzdžiui, nu, mano draugai tai būtų keistai, toks labai nu, iščiustytas atrodymas Havajas. Kur jau susijęs, pasipašė, išsirašė kažkur. Taip, tai būtų, au, čia, ne, niekur parduotuvė, tai būtų labai, tai tas irgi labai kontekstualu, ta laisvė, tas suvokimas, ir gal, man to, gal kuo daugiau keliauji, kuo daugiau skirtingų kontekstų žmogus save įdeda, tai kol tu paskui viskas tampa taip fluid, takiau, kad, nu gerai, tai čia šitaip darom, ten taip darom, o tai kas aš esu, o tai kaip iš tikrųjų aš darau. Nes man labai patinka apsirengti pagal vietą, nu, pavyzdžiui, ten kokio Indijoje apsirengsiu vienaip, ten Londone rengiausi kitaip, tarsi keičiasi stilius, bet man patinka ir stebėti, o kas išlieka. O kas išlieka, kur tikrai aš iš aprangos, o kas išlieka, kur tikrai aš, nes kaip ir, pavyzdžiui, ten, jeigu kažkokia oficialia aplinka, vis tiek kukliau, santūriau, ten pasisveikinsiu kažkokią mandagį kalbelę, ten su draugais prisikeiksiu, bet kažkas išlieka irgi iš manęs. Tai vat man dabar įdomu, dabar artėjo link 40 ir tokia, nu vėl tokia paauglystė, kažkokia savianalizė, kad o kas aš esu, kaip čia viskas veikia. Tai vat taip man pačiai įdomu stebėti tuos dalykus. Aš šiaip sunku, vat grįžtant prie tapatybės temos, tau sunku keisti savo tapatybę. Nu, aš vat irgi vienas iš tokių ir klausimų, ir kurį turiu, nu, kuo tu save laikai, žinai, nu, vat, ar be to, kad esi žmogus, be abejo, kas yra universalu, rašytoja, influencerė, nežinau, keliautoja, mama, kas tau yra tokie, vat, ryškiausi tavo tapatybės ir kur, žinai, gal apie tai net galvodama galvoju, nu taip, bet čia jau aš esu ir jeigu, tarkim, rašymas, ar ne, dingtų iš tavo gyvenimo, vat, tai jau būtų labai sunkus tapatybės toks, nu, pokytis, krizė tapatybės. Turbūt tai stipriausias pokytis, tai buvo, kai tapau mama, tai mama esu, nes visą laiką ta tokia yra atskonybė, pirmiausia, esu mama, nes, pavyzdžiui, nu, negalima mirt mamai net, nu negalima, tai. Nu, tiesiog neleistina, tu turi, tai kas anksčiau buvo matuojama, kad ten aitin, ten kažkur keliau, kažkokias rizikas, ten kažkur nesaugiai važiuoja, ten kažkoks greičio viršymas ar ką, nu tai toks žaidimas su gyvenimu, tai kaip čia viskas baigsis. Tai dabar toks yra, kad negalima sirgti, negalima mirti, reikia rūpinti savo sveikatą, nes nu, aš privalau gyventi dėl kitų tų trijų žmonių, kuriuos čia atvežiau. Tai tokia labai didelė atsakomybė. Tai tas buvimas mama labai stipriai taip mane pakeitė į žemino. Tai ir man atrodo, kol vaikai mažys labai stiprus, paskui aš jau matau, mano vyriausia dukra 9 metai, kad jau paskui laisvėja. Vis tiek aš visą gyvenimą būsiu mama, bet jau nebėra to tokio labai intensyvaus ryšio, o dabar mano mažiukai dar tik 2, tai dar aš toj labai intensyvai mamystėje irgi esu. Tai mama pirmiausia, o dėl rašymo, tai aš visą gyvenimą galvojau, kad negalėčiau nerašyti, bet dabar jau kurį laiką nerašau į tokių rimtų tekstų, kažkur kažką persidėlioju. Tai man labai pačiai buvo įdomu stebėti, kaip tai turbūt supratau, kad reikia labai įdomiai gyvent, kad įdomiai rašytum, o dabar tikrai jau reikia prisipildyti man savo taurę, kad vėl norėčiau pasakot. Kitas aspektas yra finansinis. Tai čia toks nukrypimas nuo temas, bet aš noriu Substaką pereiti, nes jaučiuosi truputėlį rėmuose. LRT man labai didelė garbė rašyti, toliau rašysiu, bet ten aš negaliu keiktis, aš negaliu pletkinti, nu, aš negaliu kažkokios tokios istorijos visai kažkokios eseistinės rašyti, kur man labai patiktų. O kurti gerą tekstą uždyką, tiesiog į blogą, aš nebejaučiu motivacijos. Man nebe 15 metų, kad aš 2 naktis sėdėčiau po 7 valandas prie gero teksto ir už jį gaučiau tik tai pasitenkinimą, kad žmonės skaito. Nes aš vėl mokus atkritas visų mama, turiu žiūrėti, kas neša kažkokią tai naudą. Tai, o rašyti romaną aš rašau, bet su mano mažyliu, nes jau tas rašymas toks irgi tapo kažkokia liktai pauzė, kažkoks permastymas, taip toliau. Šiaip mano gyvenimo tema yra, kad per daug temų pas mane. Tai, pavyzdžiui, dabar aš svajoju studijuoti interjero dizainą. Ar galvoju, ar man studijuoti, ar man būtų savo mokslę dizainerė, nes aš įrengiau vienus namus. Ir jau gavau pasiūlymų nekilnojimo turto agentami renginėti namus iš karto ir viską. Galvoju, geras. Tai turbūt man labai įdomu tiesiog kurti kažką iš kažko. Tai man atrodo, kai įeini į tą kažkokią meno kūrimo ne rolę, ne to kažką būseną, tai tada iš bet ko galima. Nes aš, pavyzdžiui, pasvajoju ateiti ir piešti. Nes aš nemoku piešti, bet aš nu, niekada man tai nebuvo apie techniką. Paskui ilgainiui tampa. Bet man pirmiausia ir rašymas buvo tik kažkoks, nu, išliet kažką, kas susikaupė,
perdirbti kažkokią emociją į kažką kitą, toksai turi būti man įdomu pačiai. Jeigu man įdomu, tai nieko nebus. Taip. Gavau kaip tik dar šiandien vieną klausimą iš sekėjos, kurį, man atrodo, tu galėtum atsakyti labai fainiai. Buvo klausimas būtent apie tai, kaip atrasti tą savo, žinai, kažkokį tai naują dalyką. Nu, tarkim, tau yra 30-35 metai, tu esi jau ilgą laiką vienoje srity ir kaip tu atrandi kažkokią tai naują srity. Ir man labai, žinai, susijęs su to, ką tu pasakai, kur sakai, vat, interjero dizainas, ar ne, kaip tu atsidūrėjai tame, kad tu įrenginėjai ar įsirenginėjai, nežinau, vienus namus, vat, kur kūri interjerą, nes tai atrodo nauja sritis. Tai viena vertus, kaip tu tai atradai, ir kita vertus, kaip tu jauti, kad tave tai traukia taip stipriai, žinai, kad tu net galvoji studijuoti. Manęs panašių klausimų kartais klausia žmonės, kaip būti įdomi žmogum, kaip domėtis dalykais. Tai aš sakau visą laiką angliškai, interest is involuntary action, kad nu, kur tau įdomu, tai tu tiesiog akis krypsta ir labai gerai mūsų susidomėjimą parodo socialiniai tinklai. Nes pavyzdžiui, kai būna žmogus scrollina ir sako, nu Instagramas tai vien kremai ir papai. Nors sakau, pas mane tai ne. Nes tau, kai išmeta ten tą visą feedą arba nu, ten Facebook'e kažką, tai vis tiek kažkur paklikini, kažkur prizūmini, kažkur palaikini. Ir algoritmas tą pikapina labai greitai. Pamato, kas tau patinka ir tau daugiau meta to. Tai pavyzdžiui, Instagramas yra labai geras žmogaus tikrų interesų atspindys, nes tu gali sakyti, kad tu ten nori intelektualaus turinio Instagram'e, bet jeigu pas tavę vien papri kremai, nu tai, žinai, pavyzdžiui, pas man yra vien interjerai ir leliukai Instagram'e. Nes aš leliukus, nu kadangi aš dar žindau dabar savo sūnų iki šiol, tai man hormonai dar yra labai stipriai, aš pamatau leliuką ir man yra grinai, bet nu nesąmoningai, aš leliukas, ir prizūminu, galvoju, koks mielas ten ir širdelė dadu ir man... Meto tas leliukus metas, paima draugai leliukai, sako, vas, ne, vieną leliuko nėra, sako, nu va. Tai ir tie, tai man atrodo, pirmiausia, jeigu žmogus ieško savo, kas tikrai įdomu, tai reikia labai nuoširdžiai pažiūrėti savo Instagramo feedą ir pažiūrėti, ką ten meta. Nes nereikia apsimetinėti, nes kartais žmonės galvoja, kad reikia turėti kažkokį pomėgį intelektualų ar teisingą ar kažkokį, tai bet tada bus vėl išbandymo kažką patenkinti. Ar ne, jeigu tau papai patinka, gal kažką galima iš jų padaryti, prasme, gal tu gali lipdyti molio. Pavyzdžiui, papus ir tap kažkokia ten, nes vat, beje, Amerikoje yra vulvų menininkės, lipdo iš molio, lieja labai gražiai, nu, iš visokių ten krūtinės menininkės ir jos daro tą, ir, nu, ir tai, why not, ta prasme, taip. Kodėl, tai toks yra patarlė, kaip ten angliškai skamba ar lietuviškai, tik pamatęs, kur tu iš tikrųjų esi, gali eit pirmin, kažkaip taip, tai man atrodo, kad reikia pirmiausia pripažinti, kas tau iš tikrųjų įdomu, ir kur tu iš tikrųjų esi, o ne kur norėtum būti, ar ne kokį tave norėtum matyti kiti žmonės, ar ne kas būtų teisinga, nes, pavyzdžiui, mes klausia, kai vedu rašymo kursu, tai apie kokią knygą, pavyzdžiui, būtų dabar vat, gerai į temą parašyti. Bet sakau, nu, ne, sakau, jūs turite degti tą temą, jums turi būti įdomu, jūs turite nemiegoti naktį dėl tos temos, ir gali būti labai ramdinti, kokia ten ornitologija ten gali būti, ar ten, nu, vėl ta pati krūtinė, nu, ir... Lenkas, bet turi būti tikrai įdomu ir dar įdomiau tada kažką nišinę temą surasti, kas kitiem yra mažai žinoma ir tada į tą eiti, nerti ir ten tada jau paskui savaime viniojasi tas siūlas į kažką. Tai man atrodo, bet čia toks būtų. Šiaip labai taiklu iš tikrųjų. Svarbu turbūt neišsigasti to, kaip tu sakai, nes tikrai ką, tikrai man tokie dalykai įdomus, bet jeigu, nu tikrai dabar, man atrodo, mes gyvenam tokiam pasaulyje, kur tu gali net pačiai keišiausiai temai atrasti nišą. Taip, jo labai dar įdomiau, kai tik visiems būna, kai kažkoks ten kažkokį ten sugalvoja, ten daryti alų iš ten kokių nors retų augalų ir ten visi, what, tai pageras. Tai, kaip pagalvoja apie tai, kad nu, ta rinka jau yra tarptautinė ir kad tu ten Instagram'e gali laisvai visiškai būti matomas visame pasaulyje su savo keistais dalykais. O rašymas, kaip atėjo tavo gyvenimą? Gal, žinai, iš tikrųjų pradėkime po truputėlį keliauti tavo gyvenimo kelionę. Štai pagalvoju, mes jau barstamės į skirtingas temas. Jeigu aš neklystu, vienam iš įrašų tavo skaičiau, kad tavo tėvai išsiskyrė taip anksti, kad tu net neatsimeni to. Ne? Tai čia nu, bet vienas, ar tau šita tema, kuri labai labai ankstyva tapo tavo gyvenimo tema, jinai grįžta kažkaip į tavo gyvenimą? Grįžta labai stipriai. Šiaip labai dėkingas tu, kad tėvam išsiskyrė anksti, nes nebuvo traumos. Ta trauma vaiko iš išsiskyrusio šeimos, nu, jeigu jie traumo, vadinasi, tam tikra prasme, yra kažkokia tai žymė, ar ne, kažkoks suvokimas kitoks mamos ir tėčio, kurie niekada nebuvo kartu. Bet esu labai dėkinga, kaip pati esu mama dabar ir nu, mano draugai turi vaikų ir skiriasi ir aš matau ten tas visus skirybų procesus, kad tai vyko taip anksti, kad aš, nu, tai aš neatsimenu, gal kažkokia pasamoninė žymė yra, bet aš visą laiką žinau kaip mamą ir tėtį, kaip
atskirus žmonės, tai vat tos traumos, to atskirimo išvengta, dar arba jau jinai tokia labai nesąmoninga ir labai stipriai kompensuota po to yra, nes aš labai dideliai meiliai tikrai augau, labai labai gražią vaikystę turėjau, tai man nėra tokių vaikystės traumų. O šiaip buvimas vaiko iš išsiskyrusio šeimos, tai visada jisai yra ir visada aš grįžusi į Lietuvą tampu to vaiku ir vaikas, žmogus iš kitos santokos visą laiką savo tėvam primena tą kitą santoką. Ir žinoti, kad aš esu tas nepatogus priminimas to kito gyvenimo, kurie jį turėjo, man kartais būna tiesiog nepatogu būti, nors tėvai mane labai myli. Bet aš kas kartą atėjus tiek į mamos, tiek į tėčio šeimą, pajuntu, kad aš esu iš kito gyvenimo, iš kito konteksto. Ir aš čia kaip gyvas priminimas, kad nu, kažkada buvo kita šeima. Tai niekada aš nesu turėjusi jokių priekaištų dėl savo egzistavimo. Tai nu, net tos kalbos nėra, ar mano tėvai labai mane myli. Bet tiesiog aš pati visą laiką pajuntu, kad nu, vat, aš toks tarsi svetimkūnis truputėlį, nes su, jie abu yra sukūrę kitas šeimas, yra kitų vaikų ir jie būtų tarsi puikios šeimos. Ir nieks net nežinotų, kad buvo kažkokios skirybos, kažkas tai kažko, bet esu aš. Hmm. Ir aš tarsi verčiu juos ir į kontaktą įeiti ir bendrauti, ir tas bendravimas būna kartais ne visai malonus. Ir tada man toksai visą laiką būna, kad nu, vat, aš tokia ir esu, vat, tas vaikas iš tų santokų ir tas komplikuoja. Ir tas labai, tiesiog man pačiai įdomu tą mąstyti, permąstyti, kiek aš įeinu į tą tokį tada vaiko rolę, kiek aš esu saugus moteris, kuri gali... tiesiog išbūti tos jausmos, tokia, kad aš esu vaikas, kuris verkti nori. Aš niekada nesvajojau, kad mano tėvai būtų kartu. Niekada neturėjau, nes kiti vaikai turi tą fantaziją, kad nu, mama tėtis susitaikys, bus kartu, nes jie turbūt yra nu, matę tas skirybas. Bet aš būdavo galvodau, kad būtų įdomu būti normaliai, pavyzdžiui. Nes mano šeima anything but normal yra. Mano mama trečioji santokai dabar gyvena. Ir aš turiu ten įbrolių įstęs ir iš visų tėvų santokų sudėjus, man atrodo, 8 ar 9 ten. Aš nesu visais bendrauju, kai kuriuos esu labai retai kada matau, kai su kai kuriais labai artimai esu. Yra du, vienas pusiau brolis, kitas įbrolis, to pačiu vardu pavadinti, kadangi vienu ar kitoj santokai, tai turiu du brolius, kurie to pačiu vardu. Kas būna, nu tiesiog yra visokių tokių niuansų, kur labai labai sunku ten suprasti visus tos santykius ir tai tas yra visą laiką kažkoks sluoksnis yra, bet jo, bet to pačiu gal tai mane ir darė labai lankščia. Aš galvoju, aš turėjau būti labai prisitaikinti kaip vaikas, nes tai vienoje šeimoje būni vienaip. Aš buvau, pavyzdžiui, ir vienturtė mamai, ir vyriausias vaikas tėčiui, ir to pačiu vidurinis vaikas patėviui. Ir iš daugiavaikės šeimos bendrai paėmus. Tai tų vaidmenų yra labai daug. Ir tada aš tarsi nebežinau, tai aš ar vien turtė, ar aš esu vyriausia trečia atsakinga. Nes kai kokį kontekstą įdėsi, nu, labai keičiasi. Tai tas turbūt turėjo įtakos, tikrai, manau, vaikystėje. Tai, o tu nejauti tokio, kaip čia, vat, iš to, ką tu pasakai, žinai, to nereikalingumo jausmo. Aš gal pasakysiu, iš ko, žinai, man yra, pavyzdžiui, man kažkada tėvai, nežinau, ten visiškai, žinai, tarp kitko užsiminė, kad tikėjosi mergaitės. Nu, ne tai, kad tikėjosi, bet kažkaip aš turėjau. Ir ne tai, kad tikėjosi, bet iš pradžių ten gydytojams pasirodė, kad bus mergaitė ir gimė berniukas. Ir man kažkaip nuo to momento tikrai toks buvo ilgą laiką jausmas, kad nu, vat, aš gimiau ne tuo, ko turėjau gimti. Žinai, kažkoks mano vaiko viduje toks sukilo. Ir iš to buvo atsiradęs, bet aš jau kažkaip ten tą visą praėjau, žinai, toks nereikalingumo jausmas, nes tarsi tu gimė ne tuo, ko turėjai gimti. Labai įdomu. O ta tavo vieta, kai tu pasakoji apie tą, žinai, kad tu tarsi esi tas priminimas, žinai, apie santuką, kurios niekas, nu, kurią visi nori pamiršti. Iš tos pusės aš galėjau, niekad apie tai negalvau. Aš gal kaip tik jaučiuosi, kad aš turiu pasirinkti tarsi vieną arba kitą nuo vaikystės, nes pavyzdžiui būdavo kūčios, tai pas ką kūčiausi ir... Tai jau ten skaniau padarė valgyti, čia nevalgai ir vėl toks, nes pasėdi ten prie stalo, važiuoja kitur, pas ką pirmą važiuosi, pas ką ilgiau būsi. Nu, ir nu, jie tarsi nekonkuruoja, bet tėvai, bet toks visą laiką ir nu, kažkoks yra, tai aš tarsi kaip per daug reikalinga ir to pačiu, nu jo, bet sakau, bet šiaip tėvam priekaištų neturiu, labai mane gražiai auginę, čia aš ne, jeigu tėvai žiūrės, tai viskas puiku ir gerai, kad išsiskyrė, nes tikrai not a match, dabar net jų kartu niekada nematyčiau, neįsivaizduoju, bet jo, bet tas visą laiką toks yra iš
Aš susidraugiau dabar kalbu, kurios skiriasi su vaikais, pavyzdžiui, jos manęs klausė, kaip aš jaučiausi, ten kaip mane paveikė, tai man kaip tik būna įdomu reflektuot, kad, nu jo, bet ten šitas taip, o tas anaip, ir jo, dar turėt patėvį ir pamočių, yra kitas sluoksnis, bet, nu, bet sakau, šiaip turėjau labai gerą vaikystę, labai laimingą. Kas yra tau gera vaikystė? Mane augino, aš turiu vėl labai neįprastą vaikystę, mane, ne tik, kad augino, bet mama, kai išsiskyrė, tėtis sako, man buvo daugiau, mama mažiau metų, aš nežinau, kada jie ten išsiskyrė, bet mažiau negu dviejų turbūt. Mama atsikraustė pas tėvus gyventi, iš karto pas savo tėvus, o ten buvo tie daugia multi-generational, daug kartų namai. Gyveno mano prosenelė, mano seneliai, mano mama ir aš. Ir mama išėjo dirbti, o aš buvau su prosenelė, nes nu, mūsų šeimoje vaikai darželį neina. Tiesiog, jau mano mama nėjo darželį, buvo su auklė ir su ta pačia prosenelė, ir jau kai aš parsivežė mane namo, tai mane augino, prižiūrėjo prosenelė, labai yes, labai daug. Trijų kartų skirtumas. Taip, ir jinai yra 11 metų gimimo, buvo, ir jinai buvo Smetonos laikų dama, jinai Smetonos laikys buvo advokatė, ištekėjusi už Lakūno. Ir paskui per karą turėjo slėptą patybę, ten pardavinėti ledus Šiauliuose, nu, žodžiu, nes ten grėsė vežimai, kankinimai, taip toliau. Bet jinai man įdėgė tą tokį, ir dabar aš ir galvoju, čia žiūri, buvo nenormalu, bet, nu, kai tuo metu atrodė, kad toks, nu, tai yra kitaip negali būti. Pavyzdžiui, mergaitės nebėgioja, negalima bėgti, tik eiti, nes damos nebėgioja, tik sijonėlė arba suknelės, kelnių negalima dėtis. Ir aš turėjau dėti reveransą, kai ateina svečių, aš nejokauju, kai ateina svečių, aš mums teko įti atgal ir taip, ir taip, ir labai manieras buvo, svarbu, labą dieną, kaip jūs gyvenate, viso geriausio, turėjau kalbėti maldą vakarais, pabučiuoti Jėzulį, tai augau tokiu labai smetonišku, keistu auklėjimu auklėtą, ir jau visi giminės pergyvena, sako, tai kaip jinai į mokyklą tokia keista, aš dabar suprantu, ko jie nerimavo, bet galvoju, man viskas gerai. Aš vaikų draugų nelabai turėjau, manęs neišleisdavo už tvoros, nes, pavyzdžiui, Vilijampolį augau, ten visi vaikai būdavo gatvėj žaidžia, ten akmenų karai mėtosi ir ką, o aš tai tik tai, nu, tvoros vidiniai pusėj. Bet tai pas tave gal ateidavo? Ateidavo kartais, bet tik, nu, ten gal porą mergaičių, arba aš pas porą kaimynį eidavau tik tai, nes buvo labai griežtai žiūrima, su ko bendrauju ir, nu, šiaip, ko čia dabar su gatviniais. Nu, va, tokia mano prosenelė buvo, tai tuo metu aš augau tokiam visiškai burbulę, bet tuo pačiu labai lepinta, labai mylėta, labai popinta, ten, nu, man ten darydavo tris kart valgyti skirtingų patiekalų ir maitindavo mane pro langą, nes išsidirbinėdavo, kad ne, tai neišėdavo į lauką ir pro langą, kad ten skrenda lėktuvas. Nu, buvau tokia, vat, kažkokia, ir tada į pirmą klasę išėjau, į paprastą vidurinę mokyklą rajone daugia bučio, ir tada ten jau buvo... Kitaip, tai va, tada jau mama, gyvenu su mama ir jos antru vyru, ir su jų vaikais, ir tada visai kitok, tada tas daugiabučių gyvenimas, vidurinė mokykla, 90-ųjų metų Kaunas, kas dabar irgi galvoju, wow, kas ten buvo, atsimins, mama einam gatve Kaune, ir nežinau, iš kur jos paklausti, ar neatsimenu, bet aš tikrai atsimenu, kad tai buvo, ir einam gatve, ir įlipa vyras į taksi, toksai kriptas tokiu, žinot, kai buvo toks kriptukas, jo, aha, tai šitą siluetą mačiau, jis įlipa į taksi, ir ar į mašiną, nesimenu, man atrodo, kad taksyto metu, ir nutaiko ginklą į vyrą. Ir man sako, žiūrėk į kitą pusę. Ir mašina nuvažiuoja, ir aš žiūrėk į kitą pusę. Ir man toks likęs, va tokia vizija, nes čia, nu, čia Kaunas, čia atgavo nepriklausomybę, tai jūs žinot, ne? Tai ir ten būdavo, pavyzdžiui, bernui, kurio žiūrėti negavimas papjaus, pavyzdžiui, ir tu jos nežiūri, tiesiog tu eini, toks tai kažkoks tai, nu, labai nenormalus, toks jau čia paauglystai, toks ir nuolankumo kažkoks, nes tie yra, vieni yra, kur ten šiaip tokie, o ten kiti gali tikrai pripjauti tave, labai agresyvus, tai juos nežiūri, nuleidi galvą, neatsiklibinėjai, ten jeigu tave siūs kur nors, tai tiesiog ten turi, ten yra eini, jo, ten visa ta siemkų kultūra, panetkių, Kaunas, tai jau labai toli nuo Smetonos to. Tai aš kažkaip taip jaučiu, kad tokį turiu savį tą dermę, to smetoniško tokio idealizmo, kur tautiška gesmė ant bufetuko ir ten viskas įrankiai gražiai sudėti, taip toliau. Nu, ir paskui kalenskos panetkės, kad ten aš galiu labai tuo kalėjimo žargonu susikalbėti su visais labai paprastai, nes nu, kažkaip jisai jau senamestį, paskui augų senamestį, tada persikrausi ten, kai man 5 metai buvo, ar šeši, nežinau, ir ten jau ten gyveno, vat mokykla liko prie daugiabučių kitam rajone. Tai va, tai tada ten augau, tada... Mano modelio etapas, išvažiuoju į Milaną. Kaip ten... tu tapai modeliu? Tai močiutė nuvedė. Močiutė mano nuvedė močiutė. Į tai modelių mokyklą. Jau prosinėlė mirė, kai man buvo 9 metukai. Okay. Jo, tai mane močiutė, turiu labai tokią močiutę, tokią miselegancija, tikrą kaunietišką ponę.
Ir jinai mane nuvedė į modelių mokyklą, kur ten 12-13 metų mergaitės, nu, mokosi vaikščiot gražiai, mokosi būti grakščios, nu, čia irgi toks Kauno. Tu turi išmokti būti mergina. Nu, ir ten modelio agentūra buvo, tai mes ten tikrai paikščiotam pirmyn atgal, kad eit kaip podimu. Ir ten. Ir paskui buvo kažkoks castingas, ten man buvo 18 metų, gal 19. Buvo rankščiau, bet mes tebai neišleido anksčiau. Tada išvažiavau Milaną, tada buvo labai ten viskas. A, taip, lauk, Milanas čia buvo po mokyklos? Jo, man atrodo, tik baigiau mokyklą ir tada išvažiavau. Tavo modelį šiaip, kaip supratau, visai patiko būti, ne? Nu, bent jau aš taip iš... At, dėl ko aš klausiu, nes nei vienos influencerės irgi skaičiau įrašą, kur jis pasakojo, kaip jos dukra sakė, aš noriu būti modeliu, jis sakė, palauk, aš tau papasakosiu, ką reiškia būti modeliu, sako tave, nu, tada statys ant piedestalo ir vertins tik už tavo taip. Išvaizdą, tik už tavo grožį, apie ką tu galvoji, kuo tu gyveni, niekam bus neįdomu. Neįdomu, jo. Ir jis, nu, taip savo, po to jos dukra persigalvojo, aš tavo įrašę sakiau, kad, skaičiau, kad tu sakai, kad būkit modeliais ir iki... Čia toks reikia labai sąmoningai suvokti, kad yra labai laikina. Aš kažkurio gyvenimo etapu supratau, kad galvoju geras, aš pataikiau gimti į tą standartą, kuris dabar einamas yra. Nes grožio standartai jie keičiasi. Tai liekna, tai Rubenso moteris, ten, tai, nu, jie kinta. Ir va tuo metu, aš, va, nu, ir dabar man dar tas buvo, dabar jau nebeturiu, bet buvo, žinai, 9-9 tie išmatavimai, bet visokie buvo genetiškai. Nu, aš tokia gimiau, gal kaip jeigu iš tą pataikiau, tai aš tą galiu išnaudoti, nes nu kodėl neišnaudoti, nes aš neturiu kažką įtilpti, įsisprausti, ten nusipjauti, pasikeisti. Ir tai toks yra nuotykis, nes kūnas tampa valiuta, tai tą reikia suvokti, kad kūnas ir grožis yra valiuta, kurią moki tam, kad atsivertų kažkokios tai durys, kažkokios tai pažintis, kažką. Bet aš labai smagiai tą išnaudoju ir čia nekalba apie kažkokį ten miegojimą su vyrais ar ten kažkokį, nu tokį, bet tiesiog... Gražių žmonės, kiti žmonės labiau mėgsta, labiau priima, labiau įsileidžia, nu toksai yra galvo geras, galvo, tai čia kol aš dar turiu, tai nu, nenaudokim tą, ta prasme. Ir tas buvimas modeliu, nu vis tiek aš mergaitė iš Kauno, mūsų šeima buvo pasiturinti, bet mes niekas nebuvom ten kažkokie nu, turtuoliai, kad ten viskas savo leidė. Ir staiga aš varuoju Milaną, kur ten jachtos, ten milijonieriai, ten vakarienės, ten viskas eina. Ir viskas man yra prieinama tik dėl to, kad aš telpu į tą kūną tuo metu. Tai aš, pavyzdžiui, tą matau kaip neišnaudotą progą, nes aš tuo metu buvau labai atsakinga, labai tėvai man buvo įdiegę, kad pirmiausia yra išsilavinimas. Ir aš mečiau modelio darbą, kad pabaigčiau filosofijos studijas. Bet tu modelį dirbti gali, na, aišku, jeigu tempi super modelį, ten tada jau visą gyvenimą tu ten galėsi pardavinėti kremus nuo raukšlių ir taip toliau. Bet šiaip realiai, jau, pavyzdžiui, ten jau 17 metų jau tu esi jau patyrus manekenė. 22 jau tu į pensiją gali eit. Nu, taip tikrai, nes ten ta jaunystė. Tai aš, pavyzdžiui, tuo metu galvoju, ir ko aš čia skubėjau tas filosofijos studijas, kurias pabaigti gali daug labiau motivuotas, daug giliau skaityti, kuo esi vyresnis. O kol esi dar jauna ir kvaila, turi tą kūną, tai naudokis, uždirbtų pinigų, fotkinkis, ten darbas šiaip sunkus yra, tikrai nėra, kad ten, nu, nes žmonės tik tai mato tą tokią ego pusę, kad manęs kažkas tai trokšta fotografuoti mane to kampu, bet ten, kad runka, ten 5 valandas šaltyje stovi rūbai nepatogus, batai per maži, tai tas tikrai yra, bet kažkaip, nu, tai viskas turi savo, viskas yra darbas, nu, kažkaip man atrodo, tai manęs, vat, tas negaizdina, bet aš atgal žiūrėdama savo dukrai sakyčiau, tu, jeigu protinga būtų, žiūrėčiau, nu, kaip ne šiaip viską gyvenime daro, bet, pavyzdžiui, va, dabar kaip pati save žinau, atgal žiūrėdama, tai gailėjau aš ten ilgiau tą Milanę padirbti, pabūti, tos mokslus nukelti ir būčiau šios pasibaigusi tikrai ir būčiau gal tiesiog pakeliavus daugiau visokius ten, nes tiesiog, pavyzdžiui, skraidina ne tik, kad ten kažkokie vyrai, nes žmonės kažkaip tą modelį įsivaizduoja, kad ten kažkokie vyrai tau ten kažką tai daro, bet ne, pažiūrė fotosesiją kokiose Maldyvose, ne, ten užsako koks nors tai čia nemas ir tu skrendi. Ir tu varai Maldyvus, ten užsakytas viešbutis, vakarienė, pietus, tu ten daug valgyti negali, nes turi tilpti tą formą, bet vis tiek, kokia patirtis, kaip fainai, jaunai panai iš mažo, kažkokios mažos šalies ten baryt, nu, tai man atrodo, tokia yra labai galimybė, jeigu tu gavai tą kūną, kurį tu savaime gavai, tau nereikia ten nu, nusipjauti pusę savęs, kad būtų modelio, tai tada tik tai varyt. O paskui baigti galima mokslus ten kažkokiu tai patirčių turėti, kažkokiu tai ryšiu, tai va, nu, man atrodo, tai va, čia tokį matau, kad aš kažkaip per daug jau atsakinga buvau tos mokslus grįždama, man atrodo, reikėjo, bet aš turėjau mitybos sutrikimą, tai irgi čia tas yra. Tai va, tai o su kuo tas buvo susiję? Su modelio darbu. Irgi, ne? Nes man pasakė, kai lankiau tas pamokas, kad dar tikrai vaikščios reikėjo Kaune per parketą, pasakė, sako, tau tai mama kotletų nepagailė, matau. Aha. Ir va, nuo šito
nu, aš jau atgal žiūrėdama, man prasidėjo valgymo sutrikimas, kuris truko 10 metų. Jo. Tai, bet aš niekada neturėjau antsvario, bet tas yra, aš būdavau netgi per kuda, jau atsimenu, mane jėmė kažkoks dizaineris lietuvis, garsus pamiršau pavardę, kažkoks tai buvo Vilius, kažkoks, ir sako, jinai per kuda, sako. Nu, būtų gerai, kad kotletų suvalgytų mamas. Jo, bet jau aš nemačiau, nes, nu, netrodė, kad aš čia turiu dar būti mažesnė, tai toks irgi yra, nes, bet aš tą kūną tarsi gavau, tokias ilgas kojas, tai visą, bet vis tiek to bandymo įtilpti tai buvo, tikrai. Aš tik paskui metusi visas dietas, pamačiau, kad man šiaip tai svoris neauga, bet aš to nežinau, nes tuo metu buvo labai didelė baimė, kad jisai augs. Tai būdavo, aš vis laikausi dietos, tai čia galėčiau aš jums 3 valandas vieną apie pasakot, kad savo aš ir badavau, ir valgydavau, ir vemdavau, ir esu darius naktį atsispaudimus, nes pas valgau saldainį, tas savęs nekenčiu. Tai aš neturėjau nei anoreksijos, nei bulimijos, aš manau, aš turėjau tokį, žinai, valgymo sutrikimą, kaip pavyzdžiui būna, aš tarkim, šiandien nevalgau, vat visi, pavyzdžiui, draugai valgo vakarieniavom, ten tarkim, jau čia Londone, kai gyvenau, visi varom vakarieniauti, visi užsisako kažką normalus, labai ilgai nepadarbo, mes visi dirbam kartu. Aš imu salotų, nes, nu, kaip man daugiau negalima, aš tokį turėjau kažkokią programą. Aš imu salotų, visi pavalgo sočiai, aš tų salotų pavalgau, nu, tam kartui soti, grįžtam namo, aš alkana, nes, nu, visi pavalgo, nu, mėgat, aš alkana, man pilvas suka, aš maisto namie neturiu. Nes aš jo neperku, nes man negalima valgyti. Nu, nes aš negaliu valgyti, aš turiu būti kūdą, nu, vat, toks jau galvojim. Nes jau moderio tuo metu nebedirbu, bet nu, vat, tas buvo likęs man dar. Tai tada aš einu pas savo draugę į spintelę ir iš jos vagiu. Pavyzdžiui, dripsnius. Ir valgau naktį stovą ir valgau jos granolą. Valgau granolą, valgau jos granolą. Tada už jos sūrį suvalgau pusę. Tada man žiūri gėdo. Tada aš einu miegoti ir tiesiog, aš suvalgau tavo granolas, kažką atpirksiu. Minimo tikrai gerą draugę, nu, gerai, atpirk ar neatpirk, ok. Nu, ir tada aš vakar prisivalgiau naktį, reiškia, aš šiandien turiu save nubausti. Ir šiandien nieko nevalgiu turiu. Tada aš nieko nevalgau, geriu tik tai kavą, ten suvalgau, kad ten sūrio gabaliuką, ir visą dieną vėl varau, nes aš save baudžiu už vakar dieną, kad aš tada, aš jau kažkas ten valgo pizzą, aš ją pauostau, man ten galvas vaiksta nuo maisto trūkumo, aš ten suvalgau visą pizzą. Tada, ką darom, vėl save baudžiam. Arba einu išsivemiu, arba geriu laisvinamosius vaistus, kur viduriavimą kelią, arba ten darau atsilenkimus naktį, jeigu ten negaliu vemti visi girdi, ir tada rytoj, nu, vėl negalima valgyti, nes aš labai daug valgiau. Ir nuolat skaičiuodavau, ką valgiau, kiek valgiau, kodėl valgiau, ir tokiam gyvenau 10 metų, kuris prasidėjo nuo kažkokio, nu, bet tokio. Tai šitas buvo nu, labai daug minčių, mano užėmė labai išeikvoja daug mano laiko ir energijos, grinai žiūrėjimas į savo šikną, nu, veidrodį ir galvojimas, žinai, stora ar nestora, kur iš tikrųjų galėjau nukreipti tą energiją tokią stiprią į bet kur kitur. Nes tu, pavyzdžiui, dar mokykloje gėrėm tabletės su drauge Lida, vadinosi, vežė iš Rusijos, buvo nelegalios. Girdėtos. Ir kai išgėriau, supratau, kad ten amfetaminai yra, nes... Ir tada tokios jame pamokas, tik dabar galvoju, vėl kažkoks siūbas, bet, nu, bet nevalgint 2 dienas nieko, nes norėjo nieko, sulikino žandikaulė ir, ir buvo toksai. Jau tu numetėm, kad ten po 3 kilus per 2 dienas buvo žiauriai, nu, kitom rekomendavom, ten pirkin nelegaliai, galvoju, bet ten numirt galėjom, kažkokį išgeręs tablečių, nu, bet tai... Šiaip. Nemažai, man atrodo, žmonių yra susiduriančių su tuo ir kas galbūt neieško, žinai, kažkas profesionalios pagalbos, man įdomu, gal, nu, kad neišsiplėsumėm šiaip visą to temą, bet ką parekomenduotum va tokiam žmogui, kuris dabar sako, o, taigi čia apie mane kalba, koks būtų kitas žingsnis, kad išsivaduoti iš to? Aš tai, nu, norėčiau turėti kažkokią tai gražų patarimą, bet man padėjo tiesiog neštumas. Kai aš pastojau, nu, aš neturiu kažkokią tai... Tokio, kad va, būtų ten kažką dariau pati ir išėjau. Aš pastojau ir nu, galvoju, dabar jau viskas, dabar aš negaliu čia laikyti studijų, nes jau yra prioritetai iškart pasikeitę, kad yra vaiko sveikata, jau aš nusiteikiau ištarėti belenkaip, kad tik vaikas gyvas būtų. Nu, toksai pirmiausiai buvo susitaikymas, kad jokių nebus dietų, kol aš neš čia. Ir galvoju, nu, tai dabar aš tą knygą prašysiu su momentą. Galvoju, dabar aš jau leisiu savalgyti, ką tik noriu, kiek noriu, o paskui numesiu tą svorį, planavau, kaip kūdicios tik pagimdysiu, planavau, kad dieta po gimdymo bus dieta, o dabar jau galvoju, nu, ėsiu. Ir aš nuvariau prekybos centrą, nes čia būdama Kaune. Nusipirkau čipsą didelį poką ir giros, nes niekas man neleidžia. Atsėdau mašinai viena ir tos čipsus valgiau ir valgiau. Ir aš pamačiau, kad kai aš sau leidžiu, man netiek daug jų ir norisi. Kad kai tikrai galima valgyti be ribos, kad man to pakelio nelabai ir aš jo net nedamuščiau, nes jau viskas galima. Ir kai atsirado tas galima,
tada man pamažu sugrįžo soties jausmas. Ir aš pradėjau vėl jausti, kada aš tikrai alkana esu, kada noriu kažko suraus, nesveiko, kada noriu tikrai normaliai pavalgyti patiekalą visą. Ir tada aš pradėjau valgyti normalius, tiesiog pilną didelį patiekalą. Ir tada pamačiau, kad kai valgai patiekalą, tai po to valgyti nebenori, kas man buvo atradimas, nes dažniausiai valgyti tik salotų, tik gabaliuką mažą ir paskui duonos talkyje gyvenu, o čia gerai, tai pavalgai pietus ir tada iki vakaro nenori. Wow, man čia buvo toks, nes mano vyras šefas būsimas, tai jis man gamina, nu, pusryčiai pietus vakarienę ir aš pradėjau valgyti tiesiog normalius, nu, patiekalus ten, aš jį vegetarė, bet nu vis tiek, ten viskas su visko su majonezu. Ten su padažais ir tada pradėjau valgyti, žiūriu, kad ne, aš to svorio, aš svorio visai nepriaugau, beje, nes tuo metu mane siuntė į kitą salą tyrimam, kad aš svorio nepriaugau. Ir aš tuo metu tikrai valgiau viską, nu, bet jie pažiūrėjo, viskas gerai, tiesiog sako, nu, taip, taip būna. Toks kūnas. Man toks kūnas, galvoju, ką? Tai aš pasirodo, galiu valgyti viską ir, ir tas svoris, nu, neauga, tai man čia toks buvo, ar po tokį pagimdžiau, tai tada, atsiprašau, žindant labai, valgyti daug norėjusi, aš valgyti labai daug ir vėl tas svoris neaugo, galvoju. Atradau malonumą valgyti tada ir dabar šio man maistas tai yra tokia šventė, tokia dovana, gal aš galiu valgyti, aš labai ilgai renkuosi, kad būtų ir sveika, bet ir skanu ir su viskuo. Ir man dabar maistas tai yra, nu aš tiesiog atradau, kaip būna žmogų, gal seksą atranda vėliau gyvenime. Ir tipo, wow, tai čia jūs visi taip darėt ilgai ir... Manęs nebuvo šitam vakarėlį, tai aš dabar taip su maistu esu, kad aš valgau, kai tik tai galiu, bet nu, man nebeliko emocinio valgymo irgi, man nebeliko bausmių ir apdovanojimo sistemos, tiesiog jos nebėra ir nebėra emocinio valgymo, kad iš nesaugumo valgyti, ar ten iš liūdesio, ar ten iš, nu, iš pykščio, tai negaliu valgyti, bet tiesiog man toks, nu, tai atsirado režimas, algoritė, pietum vakare ir viskas, ir po to naktį neužkandžiauju po dešimtos, nu, tiesiog savo pasikau. Nes nebėra. Kad, jeigu kas nori, galvoju, nu, kam čia reikia, nu, kad vis tiek čia paskui man apkrausiu skrandį, ten su košmaru sapnuosiu, tai vat, tai jo, tai vat toks išėjimas. Kai tu mokykloje mokėsi, kas tu galvoji, kad būsi užaugusi? Rašytoja, norėjau būti. Norėjau. Kodėl? Kaip atėjo nu, va, tas noras tapti rašytoja? Manau, kad dėl to, kad mama lietuvių kalbos mokytoja yra, tai jinai visą laiką literatūrai meną labai dėgė. Jinai ten man Kafką perpasakodavo, kai vaikas buvau, ten Kafkos metamorfozė, man kaip pasaką sekdavo, jinai visokius man literatūros kūrinius šiaip pasakodavo, kur tokius net, pažiūrėjau, prie man kurtus, ten kažką man pasako, gal, iš kokio čia kūrinio dabar net nežinau, bet jinai man nuolat pasakodavo nu, visą literatūrą, tą tokią didžiąją, sunkėją, kaip pasaką, kai mane maitindavo, ten, nu, tos seksu, ką aš nemaitindavo, kaip pasaką, ten, paskui, ten, kai šiaip būdavom ten prieš miegą. Ir senelis, mano man slika, prieš miegą skaitydavo pasakas, labai gražiu balsu. Tai man tos pasakos ir tos istorijos visą laiką buvo toks kažkoks kitas magiškas pasaulis, kurį labai buvo įdomu patekti, būti jame. Ir man labai gerai sekėsi. Pavyzdžiui, rašinėlius rašyti, aš tikrai būdavo aš už bandelę, rašydavau rašinėlius klasiokam. Nu, per pertrauką mokyklai, jie neparašė namų darbų, man yra, nu, tai kažką tu man duok už tai. Ten nu, per kapinutę ir aš ten parašau tą rašinėlį. Dar kokiam pažymį ten nori, gali būti šešiem, devyniam, ten geriau pasistengti mažiau, tai... Tai kažkaip man tas labai gerai sekėsi, ten tuos rašinėlius rašyti, aš labai mėgau skaityti visą laiką, tai kažkaip toksai ir ėjau į tą. Tai... O niekas tau nepasakė, kad nu, rašytojai ten, žinai, iš knygų, tarkim, kad nu, tai nėra specialybė, kad negali iš to gyventi. Ne, niekas neįspėjo. Ne, kažkaip buvo tokia labiau romantizuota, gal mano galvoje, rašytojo profesija tokia, šiaip turbūt labai, čia yra didelis ego turbūt yra dalykas, nes nu, vien yra parduoti savo kūną, kaip išvaizdą. Bet kita yra savo mintis parduoti. Tai čia toksai, nu, next step, kad vau, aš ant tiek įdomus, kad net mano mintis žmonės perka. Ir tas turbūt jaunam žmogui yra labai toks egotistinis. Nu, vat aš kažką tokio gudraus sugalvosiu, kad kitiems bus įdomu skaityti. Nes aš matau dabar jauni rašytai labai jinai tą rašymą dėl statuso, dėl kažkokio tokio idealizuoto, ne dėl finansų, bet, vat, nu, vat, kad aš parašiau knygą. Bet galbūt tiesos tame ir aš, pavyzdžiui, kai stojau į magistrą Londone, mano vaikinas Britas. Sako, įdėki CV, ten tokį turi daryti kaip savo nu, CV gyvenimo prašymą, kai siunti paraišką, sako, bet parašy knygą. Ir aš sakau, kam? Sakau, tai čia, sakau, lietuvių kalba, pirmas romanas, niekas ten, nu, niekas jo nepastebėjo, sakau, baigtų, sakau, nesvarbu. O jis jau, kadangi PhD daręs, jis sako, žiūrėk, sako, tai yra labai parodymas, kad tu sugebi savarankiškai pradėti didelį projektą ir jį pabaigti. Sako, tai yra labai labai geras dalykas, net jeigu knyga yra, nu, no name, visiška nesėkmė, bet tu ją parašiai didelį darbą, sako, kur nu, kiti žmonės, kiti bakalaurinio neparašo, tiesiog, nu, nepabaigė. O aš pat tą
knygą parašiau. Tai man taip įstrigo patarimas, aš tą knygą įtraukiau. Ir galbūt Britam, kadangi jie nežino Lietuvos konteksto literatūros, galbūt ir prisidėtų taškų, kad va, žiūrėk, čia dar kažką parašius, jinai yra. Tai ta toksai labiau gal yra apie pabaigimą, ką pradėjai. Jo, bet šiaip jo, aš rašyt, man tiesiog gerai gavosi, gerai sekėsi ir iš to vidinio poreikio. Aš visą laiką dienoraščius rašiau vaikystėje, visą laiką liedavau ten tas mintis dienoraščius, bet labai bijau, kad kas nors skaitys visą laiką, tai niekada faktų nerašiau, tik jausmus dienoraščiuose. Nes aš galvoju, mama gal paskaito, ten įbrolis gal paskaito, tai galvoju, aš tik kaip jaučiuosi rašydavau, niekada nerašiau, kas nutiko, kas atėjo, kas išėjo, ten kas ką pasakė, tai tokie būdavo abstraktus. O čia šiaip irgi labai įdomi tema, jausmai, mes gal prie jos dar pakalbėsim, kaip mes kaip šiandien susitikom ir sakėm, kad viena iš temų, kurią galbūt įdomu būtų pakalbėti apie jausmus ir apie jų užslopinimą, bet čia kita tema, aš dar noriu pat iš tikrųjų prie knygos grįžti, nes tikrai knyga yra didžiulis projektas, kurį užtrunka laikę padaryti ir tu ganėtinai jauna iš tikrųjų parašyti savo pirmąją knygą. 22 metų. Jau. Kaip tau tai pavyko, nu, gal tu atsimeni, kokias pamokas išmokai tokiai disciplinai? Aišku, čia dabar biškį laikai pasikeitė, kai jau vien telefonas yra antidisciplina tavo rankoje, bet ir tada vis tiek turėjo būti iššūkis parašyti knygą. Kažkaip, nežinau, kai man atrodo, kai vaikų neturi tiek to laiko, turi dabar, tai atrodo, kaip tik labai lengva, ten tada turėjo būti rašiau, aš ilgai gal ten porą metų rašiau tą knygą, parašiau pirmą variantą, nusinčiau savo draugui, kursiokui, amžinatilis Sibiliui Normanui. Toksai buvo keistuolis, rašytojas, bet mes su juo kalbėdam tik apie literatūrą. Aš nieko šiol apie jo asmeninį gyvenimą nežinau. Jis buvo turbūt vienintelis mano literatūros pasaulio draugas. Mes skaitydavom knygas ir paskui aš išsikėliau Londoną. Aš jiems siūsdavau knygas iš Londono į Lietuvą. Tai mūsų buvo tokia mūsų draugystė tik per knygas. Ir mes tik apie knygas kalbėdavom tiesiog ilgai. Aš jam nusinčiau pirmą savo tą rankraštį, juodraštį. Ir jisai paskatino mane, kad tu tikrai gali rašyti, tu tikrai gali rašyti, čia yra labai gerai, bet nu, ten tave sukritikavo, ten ką pakeisti, taip toliau. Ir man tas labai iš jo išgirsta tai, kad aš galiu rašyti, man tas labai labai paskatino mane. Tada aš parašiau antrą tą, perrašiau, ten pakeičiau viską tom pirmam romane. Tada mane leidikla apgavo, tai čia tokia pamoka buvo. Jie sakė, išleiskim knygą. Tai aš iškuriai turbūt pati išleido, taip gaunasi, nes jis sakė, išleiskim knygą, bet jūs nusipirkat pusę tiražo. Ir ten gal buvo 5000 litų už pusę tiražo. Bet žinai, kai jauna 22 metai siunti, visas leidiklas niekas net neatsako, o čia, tipo, čia viskas labai gerai, čia leisim. Bet jie sakė, sako, jūs tikrai puikiai rašote, sako, pas mus literatūrinių radžių tai nėra. Nu, kad literatūrinis radžių kažkokiu ten, tipo, jau tokiu pigenu, jau čia man buvo kaip komplimentas, kad aš ne literatūrinis radžius, nu, apdirbo mane taip. Tai aš tuo metu turėjau santaupų, nes aš tuo metu turėjau jau ilgą laiką savo dėvėtų drabužių kioską. Tos santaupos nuėjo į tą pusę tiražo, kurį aš nusipirkau. Tada knyga išėjo į knygynus, ją gan greit išpirko 500. O likę 500 buvo pas mane, ir jie liko pas mane, nes aš negalėjau niekur judėti, nes tas pats barkodas. Ir nieks neima knygynai, sako, mes negalime, sako, jau turim iš leidyklo, sako, tai mes dabar negalim to pačiu barkodu iš jūsų imti, kaip čia bus. Ir aš galvojau, what? Tai tokia pamoka, pirmos leidimas, tai siūlau taip nedaryti žmonėm. Turi dar tas? Ne, išpardaviau jau senokai. Aš paskui įsidėjausiai savo parduotuvę online apie renginius, galiausiai aš, jo. Bet vat, taip. Labai keistas dalykas tas kioskas. Man, aš taip skaičiau tavo istoriją ir galvoju, o geras, kaip įdomu. Ir čia aš noriu kaip čia į tą visą paraleliai įnešti dar vieną temą, finansų temą. Ar tau kažkada, nu kaip čia pasakyti, tai buvo iš vis klausimas. Ir tokie keli klausimai, man žinai, vat vienas yra, ar tu visą tai darydama, na pavyzdžiui, ten kaip modelis buvai, ne, to pačiu jau pradėjai rašyti knygą, tu kažkai savo versliuką turėjai. Ką tu mąstėjai apie pinigus? Ar tau tai buvo, kur tiesiog tave tėvai išlaikydavo, ar tau buvo, kad tu užsidirbdavai, nu, tiek, kiek reikia pragyvenimą, aš sugalvosiu kaip, bet vis tiek darau tai, kas man yra labai įdomu. Aš dabar atgal žiūrėdama matau, kad aš esu turbūt labai versli, bet manęs nemotyvuoja vien pinigai dėl pinigų, man reikia, kad pinigų kažkam reikėtų. Tada aš dirbsiu ir surasiu būdų, kaip uždirbti lengviau. Ir aš turbūt gal kažkokią genetiką, gal iš mano patėvės yra verslininkas toks tikras, kur ten, kai Kaune
atgavom nepriklausomybę, ten jisai sifonus pardavinėjo, ten vežė iš vienur tualetinį popierių importavo, jis ten nuolat rasdavo, ką parduot, perparduot, nusuko verslus visą laiką ir aš kažkaip su to augau. Tai man atrodo, kad yra kažkokių būdų, kaip lengviau čia padaryti. Tai aš taip ir su to mentalitetu užaugau, kad nu, galima geriau kažkaip kitaip. Nes, pavyzdžiui, man dirbti kažkam kitam 8 valandas galvoju, nu ne, ne, mes sugalvosim. Tai mane tėvai išlaikė, aš galvoju, 2 kursus. Pirmam, antram kursą pilnai išlaikė tėvai. Aš gyvenau savo bute, tai aš nu, tikrai gan, tėvai gyveno gan gerai, nes buta, man užleido tėtis butą, nu, paskui padabanojau, jau kai baigiau mokslą, bet tuomet užleido butą vieno kambario ir mokėjo mokesčius už butą. Nu, tai visai. Bet po 2 kursų man tėvai sako, žiūrėk viskas. Nu, sako, dabar tu jau eini dirbti ir jau sprendi pati. Reikia kažką sugalvoti kitaip ir tada aš pagalvojau ir nusprendžiau daryti savo dėvėtų rūbų kioską. Kažkodėl, tai nežinau, kodėl, nuvariau Šančius, nes skelbimuose, tai aš netikiu apskritai skelbimuose, aš tik senamadiška, aš einu fiziškai ir ieškau. Tai radau tokią būdelę apleistą, paklausinėjau aplinkinėse parduotuvėse, kas savininkas, gavau telefono numerį, paskambinau, gal iš namuose, sako, iš namuose. Pasakė, kiek nuoma ten buvo, gal 400 litų per mėnesį, įsivertinau, nuvariau pas patėvę, sakau, paskolink man 2000 litų, sakau, aš darysiu verslą. Sako, gerai, per kiek išmokėsi. Nu, sakau, manau, kad ten per 3 mėnesius išmokėsiu. Nu, paskolins man 2000 litų. Tai aš sumokėjau ten nuomą į priekį, perdažiau pati, radau urmų, kur pirkti rūbus dėvėtus ir pradėjau, nusipirkau kasos aparatą dėvėtą, ten kažkur radau, klausinėjausi urmo bazėje, ieškojau. Tada, būdama 22 metų, pati niekur nedirbusi, ne, gal mažiau 20 metų, nes aš 19, 20 gal kažkur, tik baigė mokyklą, 2 metai, pirmas, antras kursas, tai dariau interviu, darbint žmonės, turėjau pasimesti, nežinau, kaip aš tą atrodžiau tom vyresnėm moterėlėm, nes aš buvau staiga parduotuvės savininkė, kur ieško pardavėjas, kad dirbtis, aš turiu įti studijas. Aha. Tai aš dariau interviu iš Šančių vietinių moterų, kas čia pas mane dirbti dabar, iš tų interviu išsirinkau vieną moterį, ją įdarbinau. Pasisamdžiau buhalterę, kad darytų, nes aš nieko nesupratau, kas ten vyksta. Buhalterė ten tvarkė visus ten tuos mokesčių dalykus ir nu, viską. Ką? Ir dirbdavo ta moteris šiekėdieniais, kad aš būčiau moksluose. Nu, aš dirbau sekmadieniais, kad galėčiau būti pati, sužiūrėti, kaip viskas veikia. Ir taip aš išsprendžiau tą darbo problemą. Paskui pinigus tečiai, nu, patėviui siūliau gražinti. Sakė, jisai nereikia, norėjau pažiūrėti, ar tu tiesiog nu, atidirbsi. Aha. Tai ačiū. Ir, geras. Jo, tada 2 metus turėjau tą parduotuvę ir tada aš galėjau studijuoti. Ir kaip, nu, tai buvo darbas, vis tiek tai daug darbo yra, bet jau buvo kitas mentalas. Tai buvo, kad aš turiu savo... Ir tai nebuvo, kad ten fancy verslininkai, ten kuri, nu, milijonierių dukra, įkūrė savo grožio saloną ir ten ateina žmonių fotografai atidarymą. Tai buvo toks, nu, purvinas kioskas Šančiuose, ta prasme, aš ten tos rūbus maišais tonom pirkdavau. Iškraudo, bet tai vis tiek buvo verslas, tai buvo visai kitas mentalitetas, kad aš jau dirbu savo ir aš turiu nu, tokį visai kitą skaičiavimą, visai kitą motivaciją, visai kitą taupumą, nes jau iš, nu, toksai, bet atsirado kažkokios rizikos, kiek išleisi, kiek atidirbsi, tai labai įdomu man tas. O kokia buvo motivacija? Nes sakai, kad tau svarbu, pinigai pasidaro tada, kai tu turi kažkokį tai tikslą. Laisvę turi. Laisvę, nu, kad man negalėtų kažkur sėdėti pas kažką, tai... nes jau sėdėjau neverę tos paskaitose. Dar sėdėt kažkur pas kažką, tai tik ką dirbti, nu, aš kažkaip galvoju, nu, ne. Bet aš studijavau filosofiją, filosofiją, etnologiją, istoriją. Nu, ką tu gali dirbti su tokiu išskyrus? Aš planavau PhD daryti, bet, nu, tik tai juodi darbai lieka, nu, nes kvalifikacijos jokios nėra. Nu, realiai nei patirties, tam dabar tai surašyti galiu, tuo metu, tai, nu, ką, aš, nu, tiesiog filosofijos. Kaip ir būtum galėjus rašyti, bet nu, kur tu dėsi tą rašymą? Aš rašydavau už dyką daug, kur rašiau nuo tos už dyką visokius, nu, portalus niekam nežinomus, ten uždykas jūsdavau, ten, kad tik kažkas kažkur publikuotų. Tai jo, bet kažką dirbti nu, reikia dirbti, arba kažkokia pardavėja, ten padavėja, kasininkė, nu, ką studentai dirba. Nu, tai yra, nu, nu labai normalu ir šaunu, bet aš galvau, kad, nu, va, čia apeisiu tą ir apėjau. Ir aš, nu, paskui nuot apeinu gyvenimas. Tai, man būna, nu, toksai, va, iššūkis, ir aš galvoju, ne. Ten, pažiūrėjau, Londone, paskui atkriaušiu, Londone sako, oi, labai brangu, tu gyvenime ne... Tik tai ten kambariuką mažo, už 500 namuose, tačiau tau, nu, kit visi taip gyvena. Nu, galvoju, palaukiam. Ir vėl, sužinau, kad ten kažkoks bernas, taip dar gal tai aš taip galiu daryti. Kažkoks lietuvis nuomojasi namus ir pernamoja. Tai galvoju, gerai, kiek šitų pinigų, kiek susitopyti tai nuomai. Tai aš įkalbinau draugę, mes dviesi išnamavom namą, savo vardu, vien tik tai namą. Ir tada mes pernamavom visus kambarius,
O apsigyvenam pačios svetainiai didžiuliai tokioje, tokio galingoje. Tai namas buvo be svetainės, bet nu, mes taip nusprendėm, nes mes jau pernomojam, jau mes renkamės nuomininkus, su kuo gyvensim. Tai ta mano draugė labai greit išsikraustė į Naują Zelandiją gyventi. Aš likau viena tam didžiuliam kambarį ir mano nuoma buvo nu, ten gal labai mažytė, ten gal, nežinau, dešimtų. Ten buvo, matau, tik gal mokesčius mokėti reikėjo, o pilna nuoma pasidengė iš pernomą. Ir, pavyzdžiui, aš labai gerai gyvenu, jis sako, kad neįmanoma, nes sakau, nu, ką aš žinau, man tai įmanoma, bet aš nieko nedariau nelegalaus, tiesiog, nu, kaip, tu gali išnamot namą rinkti savo kambariokus, nu, tai nėra kažko, kas ten būtų, nu, kažkokia tai skemas ar afera, bet tiesiog toks apėjimas sistemos, tai aš tą dažnai dabar atgažinu, matau, kad aš visai mėgstu, aš taip, nu, bet apieit ratu ir kažkaip kitaip padaryti, tai mane motyvuoja laisvė, kad man reikėtų kuo mažiau pastangų, kuo maksimalesnį rezultatą gauti. Taip mėgstu padaryti, kad... Geras, visame tame, va, ir jaučiasi man, ir dėl to smagus to kalbėti, nes nu, ta laisvė tokia visokiojopai ir įdomu, iš kur tas atėjo, bet čia turbūt, nu, kaip tai, gal iš dalies ir patėvė, ar ne, turbūt įtaka buvo? Patėvis tikrai man davė tą verslumą, man atrodo, tokį mentalitetą. Jisai mus labai auklėjo susisęsę pinigais, tai ten, nu, bet... apdavanojom, kad jaustum pinigų, kaip fainai jų turėti, bet apribuožia, kad nebeturi. Kad vat, pajaustum tą, kad nu, vat, jie teikia laisvę kažkokią tai judėti. Aš mamos klausiu, sakau, bet sakau, iš kur aš tokia sakau, kaip ne tavo dukra būčiau, nes mano mama net nevairuoja. Mano mamai vienai važiuoja traukiniu iš Kauno į Vilnių, jau čia buvo, atvažiavo jai taip. O aš visur sakau, iš kur sakau, tokia esu mama, kaip tik nesiniai klausiu. Sako, iš kur, sako, pažiūrėkis savo prosenelius. Ir mano, pavyzdžiui, mamos pusiai prosenelis, tai buvo karo lakūnas, kuris darydavo akrobatinius triukus. Nu, tai visiškai toks turėjo būti labai nutrūgalbis, kuris ten nebijojo. Apie jį yra ir knyga parašyta ten, ir nu, ten visokių, jis toks buvo labai jau labai nutrūgalbis. Tai mama sako, turbūt, sako, tas genas ir gyvas, sako, kažkur čia. Nesako, tikrai neiš manęs, mama. Šiaip tėtis mano irgi, nu, toks... ryštingas vyras, tai nežinau, turbūt iš kažkur tiek susimėtė, nežinau. Įdomu, aš prisiminiau Elono Musko iš tokį biografiją, tai irgi vat, jo būtent senelis buvo irgi toks biškinų turbūt galvis, lakūnas ir vat, irgi pripasakojant, kad savo pas mane iš jo yra tas atėnės irgi iš tėvų iš niekur nebūtų galėję, tai čia labai panašus. Tie genai labai, aš dabar matau, atsiprašau, mano dukra žemė atrodo kaip mano močiutė, kaip prosinėlė. Nu, panašumas stulbinantis yra. Aš galvoju, kiek mes iš tikrųjų visi nešiojam savo protėvių veidus, tik nematom, nes jau nebepažįstam, nebėra nuotraukų, nebėra istorijų, išlikė to, nu, nebėra to testinumo. Ir tai biškai gaila, liūdna, kad mes nebežinom, nu, kas mes esam. Nes tas labai stipriai persipada iš tikrųjų. Tai bet įdomu tą, kadangi mano šeimo seneliai labai jau nesusitokė, tai labai tos kartos susitinka dar, nu, mano mačiutė gimdė 19 metų, mama 23 metų. Ir tada mes labai dar, nu, taip, susitinkam tai, daug kartų. Visi jauni, jo. Tai labai įdomu tą pamatyti, tada tas istorijas žinoti, pažinti, iš kur ateini, kokie tie žmonės buvo ir ką iš jų gavai, ko negavai. Ir toks, tai man tas labai, mano tokia visą laiką mano tema gyvenime yra mano seneliai, proseneliai. Man labai įdomu. Vienas toks momentas, kurį tu buvai aprašysi, ir apie kurį galbūt šiek tiek įdomu pasikalbėti, tai apie slaugą. Aš vieną citatą turiu, kad slauga iš manęs atėmė ambicijas, kurias bandau susigražinti. Pagalvojau, koks skirtumas, ką tu darai dabar, jeigu paskui po savimi darysi ir net neatsiminsi, kuo buvai. Pasakok truputėlį apie tą periodą, kada čia buvo ta slauga, kaip neatsirado tavo gyvenime ir kaip pakeitė tave? Slauga tikrai pakeitė, turbūt mane stipriausiai, visiškai mane ištaškė, išdaužė tokią gerąją egzistencinę prasme. Aš buvau auginta patėvę būti verslininkė, nu, jis taip nesakė, bet nu, toks mentalas, o tėčio būti teisininkė. Tėtis yra teisininkas, mano biologinis tėtis, jis mane vesdavosi, pavyzdžiui, pas savai darbą, mane pažindindavo su teisininkės, kai daužia, kai užauksi, patodėdė eisi, jūs teisme susitiksit. Matai, sako, žiūrėk, va, im kodeksą palaikyk, koks sunkus, matai, jis labai gražiai mane, nu taip, grooming, kaip čia pasakyti, į būti teisininkė. Ir aš studijavau teisę 2 metus, beje, irgi. Ir norėjau būti teisininkė, norėjau, nu, vat, toksai buvo, galbūt, įteiktas man, kad tai yra, teisė yra gerai. Bet paskui, kadangi man reikėjo dirbti vis tiek kažką, tai pačiai po antro kurso filosofijos, aš tuomet ir teisę studijavau nekivaizdiniam, tai aš vienu metu per 2 universitetus mokiausi, tą kioską atsidariau savo ir man dar trūko kažkokio, tai tokio, vat, nu,
prasmės, galbūt kažkokio iššūkio, kažkokio. Ir aš sakiau močiutė, sakau, močiutė, su ko aš varysiu Afriką savanoriaut. Ten padėt žmonėm, vasarą. Mano močiutė sako, sako, eik tu, sako, savanoriaut, sako, tu atostogų nori egzotiškų, sako, ar pasirodyt, kad tu čia labai gera. Sako, jeigu norėtum tikrai padėti, sako, tai pilna senelių namų Lietuva yra. Sako, va čia, sako, tai pagalba būtų. Nu ir galvoju, say no more. Ir tada aš tokio vat, paleidau mintį, kad noriu senelių namuose nu, vat, padirbti. Tad aš įrodysiu močiutėj, kad aš tikrai gera, o ne atostogų noriu Afrikoje. Nu, matyt, toksai buvo, galbūt nesąmoninga mintis, bet jinai buvo. Ir tada aš dirbau sekmadienį senelių, savo kioskė tam, Šančiuose. Ir atėjo moteris ir jinai pirko 7 vientisus maudomukus, nepasimatavus ir nepaklausus. Nei kainos, nei nieko. 7 priėmė, pirku. Ir sakau, kam jūs čia tos maudomukus perkat, galima paklausti. Jis sako, vaikeli, tau geriau nežinot. Nu, tai sakau, sakykit. Jis sako, senukų, sako, dirbu senukų namuose, sako, jie, sako, deda man viršaus ant pampersų, nes sako, jie, kai nu, Alzheimerį turi, sako, jie ranka susikiša. Ir jis labai išsiterlioja. Tai sako, maudomukai vientisi, sako, jie negali ranką susikišti sauskilnes. Ir aš sakau, gal darbuotojų reikia. Jis sako, nu, kur tu vaikeli ten dirbsi, sako, baik. Sako, aš labai noriu, leiskit man pabandyti. Ir man davė savo numerį, ten tipo ateik ten tą ir tą dieną. Nu, tai aš atėjau tokiais va, ilgais, akriliniais nagais, raudonais, smailais. Aš pirštinės deduosiu ir pak, tie nagai iš tų pirštinių. Ir aš vėl deduosiu ir pik. Nu, o slaugės buvo tokios vietinės šančių moteris, ten išvydovai ten toliau. Nu, sako, einam. Jos taip pamatė mane tokios, einam, sako. Sako, visaus, kad jeigu pakeisi, sako, tada gali dirbti. Sako, jeigu negali, sako, tai tau čia nėra ką veikti. Aš galėjau pakeisti sauskelnes, man nebuvo jokio nei šleikštulio, man buvo iš karto toksai nubloškimas į tą, turbūt, bet aš klausiausi podcasto apie Ukrainą, kaip lietuviai važiuoja, ten kažkokias misijas daro, aš sako, toks yra labai kartu ir ego dalykas, ir kartu labai jaudulys, kad tu tikrai lėtiesi prie gyvenimo ir mirties, ir darai kažką ir didingo, ir prasmingo, ir baisu, ir bet to pačiu labai jautiesi vat, kažkokį tokį katarsį, ir prie to galima labai, nu, kaip addicting, nu, prisirišti prie to jausmo. Tai įėjusi senelių namus, aš pamačiau, kad, nu, va čia tai tikra, va čia tai kažkas ir baisaus, ir tauraus viename, nes ten vasara, karšta, jokių kondicionierių, dvokia, musės skraido. Ir jie visi tiesia rankas, mergaitė, padėk man, ir tu eini į tokį kažkokį, tai, nu, bet paskui labai didelis yra tas pasitenkinimas kaip satisfaction, kad aš pakeičiau, aš padariau, aš išmaudžiau, aš palengvinau, aš apkamšiau, tada tokį labai jaučiausi padariusi, nu, kažkokį prasmingą, gerą darbą ir per to labai galima priprasti, nu, toks labai apdovanojantis jausmas po to. Tai aš tas sauskelnes pakeičiau, ten mane aprodė, viską apmokė, nu, aš ten pradirbau tą vieną pamainą, sakom, tai gerai, ateik. Ten padarė grafiką, kad pradėjau dirbti tenai. Ir pradėjau tenai dirbti ir tenai, nu, pamačiau, pradedant tuo, kad aš dar buvau vis tiek, nu, kaip mergina, turėjus vaikiną, bet, pavyzdžiui, ten vyrų lytiniai organai, ten keiti pampersus, nu, viską ten matai, nu, buvo toks labai akistata su tuo kūniškumu. Ir mirtingumu tokia, kokios turbūt nudaigų tik tai kare gali patirti, ar ten kur tikrai kokia misijoje Afrikoje, nežinau, nes ten pragulas būdavo iki kaulo, jas valyti reikėdavo, nu, ir nu, man reikėdavo valyti, jas ten pragulas, pūlius, išmatas, ir toks labai buvo nutieškimas į tą žemiškumą, ir jisai labai paradoksaliai mane pakylėjo gyvenimo džiaugsmai begaliniai. Ir kai ant mano rankų mirė žmogus, tiesioginė prasme, aš tada pamačiau, kad galvoju, nu, koks skirtumas tas statusas kažkam, kažką, nu, ką aš kam įrodysiu, nes jie visi buvo, jie, kaip pat klausė, jinai, aš buvau rentgenologė, aš buvau melžėja, jie visi pasakalbė, kad jie buvo, jau dabar ties tarsi jiem kaip ir nėra, tik tai, nu, vat, kažkoks tas buvo. Ir man tas jų buvo, galvoju, nesvarbu, kas buvo, svarbu, kad pasimėgaut, kol esi. Nes paskui, kai atsiduri senelių namuose, tai tu priklausai nuo slaugės nuotaikos. Nes skirtingos slaugės, viena švelni, kita grubi, kita visada pagailės, kita parakyti šiais ir galvoju, ir nieks tampa nebesvarbu. Ir dar, čia ne statistika, bet pastebėjimu, kad dar nu, sunkiausiai sirgo tie, kur labai intelektualus buvo. Ten kokia melžėja, tai tik hemorojų turėjo. Tai vėl toksai galvoju. Tai galvoju, ir man tada galbūt net nesąmoningi, bet kažkur va, taip persidikia, kad aš noriu tik patirti gyvenimą, aš čia atėjau patirti gyvenimą, iš jo pasiimti, ką galiu, duoti, ką galiu, bet neprisirišti prie to statuso, nes jo nebeliks. Ir to, kad nebeliks, pamačiau labai, nu taip,
labai, nu, kaip žiauriai, bet taip to pačiu, vat, jo, ir tada aš ten pradirbau, man atrodo, birželį, liepą ar iki rugsėjo, 4 mėnesius gal, nu, neilgai, bet parom, kas 3 parą, tai, nu, gal intensyviai. Aha. Jo. Oho. Tai ten buvo toks, aš vis savojau apie tai parašyti knygą, bet vis jaučiuos dar, kad tai yra taip šventa ir taip to pačiu žemiška, aš dar tai knygai vis jaučiuosi nepasiruošus kaip rašytoja, nes man atrodo, turėtų būti tokia, nu, kažkokia, bet gal niekada ir nepradėsiu, nes kartais būna, kai labai dideli lūkesčiai savo, tada ir tas pirmas sakinys ir nesirašo. Bet man ten buvo gražiausias mano dienos, nes būdavo, nu, kažkoks tas, sakau, toks, atsimenu, vat, kažkas tai mirė, aš paskui išeinu į lauką, rūkau ir vyšnės žydė kieme, ar ten kažkoks medis žydė. Ir man parašo žinutę, benas ten ką veikia, gal susitinkam ir galvoju, wow, galvoju, čia žmogus mirė, o čia žydė. O manęs atvažiavo pasiimt, mes paskui kažkur varysim, kažkokią laus išgersim ir galvoju, nu toks, nusiploviau rankas ir tos mirties tarsi neliko, bet aš dar čia ir buvo, man tai buvo labai didelė dovana. Aš paskui galvojau, kad, nu, reikėtų visiem studentam pereiti kažkokią tai, ne kaip savo narystę, kur vat nori pabūti kaip Adželina Džioli su balta suknelė Afrikai pasifotkinti, bet, nu, tu kažkam nueik ir padėk, bet taip tikrai, nu, ilgiau, ne tai, kad vieną dieną ten po savo noriauti ir tada labai galima persidėliot savo tas vertybės. Tai vat man po to, aš jau išvažiavau į Londoną, iškart po to darbą, jau kitokį. Jau aš turėjau kažkokį tokį budistinį paleidimą. Tokį jau vis tiek nieko neliks. Dar prašiau tėčios į teisininką, sakau, tėti, sakau, padarom sutartį, kad jeigu man Alzheimer's, aš noriu dabar parašyti iš karto, nu, testamentą, jeigu man Alzheimer's, aš noriu eutanazijos. Iš karto norėjau, nes man tai buvo klaiku, kai žmogaus nebelieka net savasties. Aha. Nes Alzheimeriui nelieka nei prisiminimų, net prisiminimų nelieka ir tai atima. Tai toks atrodo iš viso, nu, kam tada tie statusai, jeigu tu net neprisiminsi, kas tu buvai. Bet man tėtis labai išmintingai pasakė, sako, žiūrėk, sako, tau tiek daug davė tie žmonės su Alzheimeriu. Sako, galbūt jų tokia misija ir buvo. Sako, tai gal ir tu, jeigu tu esi Alzheimerį gyvenime, sako, gal tu kažkam būsi dovana gyvenimo prasmės. Ir tada aš galvoju, nu gerai, nerašau tada aš tą testamentą. Gerai, tai dabar ir nežinau, ar turėsiu aš tą Alzheimerį, ar ne, bet, nu, tai aš dabar noriu, kol aš save prisimenu, kol aš save suvokiu, kad tai būtų kažkoks, nu, exciting, nežinau, toks jaudinantis tas gyvenimas. Ir, o to statuso man reikia minimaliai tam, kad pasiekčiau, kad būčiau ten, kur man reikia patogiai tiesiog. Pavyzdžiui, aš pamačiau, kad Instagram'e kažką pardavinėdama, jeigu aš atrodysiu labai baisiai, tai nieks nepirksiu. Tai gal gerai, aš turiu tada kažkiek, nu... Labai baisiai negaliu pasišukuoti ten kažkaip tai, tada jau tai, nu, tai parduoda. Ne, gal, okay, nu, žaidžiam taip tada. Tai bet man toks yra viskas kažkoks kaip, nu, toks žaidimas. O tai turi daryti tą, tada aš suveiks šitas. Nu, bet aš tokio kažkokio, na, tas paslaugimas, tą iš manęs išmušė. Paskui slaugiau Anglijai dar 5 metus. Oho. Jo, nes aš studijavau magistrinį, turėjau savo vintažo drabužių parduotuvę popą, bet aš vėl, bet gal, kai žiūri, man čia kaip psichoterapija gaunas, žinok, kad nežiūriu atgal ir matau, kad aš taip dėliausiu, kad būtų laisvės, kuo daugiau, kad nesėdėt vienam darbe, nu, vat, neįsipareigot. Mhm. Ir tada aš radau agentūrą slaugytojų ir agentūra daro live and care, kai tu gyveni su žmogum vien su vienu. Mhm. Tai man po 24 senukų per parą su vienu, man buvo, pff, jūs juokaujas, prasmei, gatvės, nes, nu, čia buvo juokas, nes mes būdavo, kai Kaune, tai be sustojimo, ten sauskelnių keiti 24, daugiau, 8 per parą, vis laugės tik tai visiems jiems, tai ten keiti, prausis, kalbi, o čia vienas žmogus, nu, tai atostogos, man atrodo, gerai, buvo, praėjau apmokymus, tapau tą sertifikuotą slaugytojos padėjėją, nu, taip lietuviškai būtų, bet kito žmogaus nėra, tik tai aš būnu su to. Mhm. Ir tada aš dirbdavau, pavyzdžiui, mėnesį gyvenu pas kokią nors žmogų Anglijai, kokią nors kaimą Anglijos, užsidirbu pinigų per tą mėnesį, parašau ten kokią nors kursinį darbą, tada grįžtų į Londoną ir ten 3 mėnesius gyvenu ir turiu visišką laisvę, nes turiu pinigų, nes uždirbu išslaugimą. Ir tada vėl pinigai baiginėsi, parau savaitgaliu kažką paslaugyti, nes minimum 8 valandas pabūt tą slaugę, o maksimum gyvena 3 metus. Tai aš buvau tą slaugę, kur dengia kitų atostogas. Tai, pavyzdžiui, kai kiti kažkur išvažiuoja, kurie ten gyvena metus pas senuką arba senutę, arba jauną neįgalų žmogų, tai tada man skambina, nu, yra pozicija atgali, nu, galiu sakau, aš būdavau 5 metus imdavau visokias, nu, nu, ilgiausiai buvo mėnesį, nes ilgiau psichologiškai persunku ištverti, nes tuo metu, nu, tu būni visiškai su to žmogum. Tai, o trumpiausiai 8 valandas. Tai aš paskaičiau, aš buvau 50, turėjau tų klientų visose Anglijos skirtingose vietose.
Tai tas irgi labai, nu, ir keitė mane turbūt, ir šį buvo toksai, irgi, nu, man tai nuostabus darbas, iškis, kad tėvai juodas darbas, šiknas valyt, bet sakau, jūs, nu, jūs nesuprantat, nes čia ne apie tai, nes, pavyzdžiui, gauni žinutę, ten, pavyzdžiui, koks nors ten Piteris Smitas, tik tai lygos istorija trumpa ir adresas, ir tu arba sutinki, arba ne, paim darbą. Ir jeigu sutinki, tai tada aš, pavyzdžiui, nu, sutinku, priimu darbą, gaunu tada adresą tikslesnį, tada aš sėdu į traukinį ir važiuoju į nežinę pas kažką į namus ir tai labai jaudina, ypač jauną žmogų. Tada imu taksi, nes viską dengia darbas transportą, imu juodą taksi, tą tokią anglišką, ir koks bus namas, ir nežinau, nu, kaip kažkokį tai, kaip Merė Poppins į namus, tik tai, kad, nu, atvirkščiai. Ir būdavo namų, ten kažkokių grafų, ten senoviniai su tarnais, ten tave leidžiu, ten tave moko taisyklių, kaip čia namuose, kur eit, kur neit, kur ką gerai. O būdavo tie tokie namai, kur valstybė remia, kur, nu, visiškai būtas prižrūkytas, ten purvinas, ten žmogus visai kambariukį ir tu nežinai, ką, nu, ką rasi. Nes tu betu Google Maps kažkaip nebuvo, kad ten paguglini, pažiūri, adysi, koks namas, nu, dar tas neegzistavo, bet man tai labai jaudino. Nes įeini į namus ir randu viso žmonių pamažu paslaptis, matau, ten kaip, nu, ta dinamika, ten ar šeimos, ar žmogaus, ten toksai buvo labai, man kaip rašytojai, tie kontekstai. Daug labai visokių minčių. Ir be to, kai vienas su vienu labai daug laiko rašymui likdavo. Aš to rašydavau savo knygas, tuo metu pas to žmonės sėdėdama. Tai būdavo taip arba rašau ir slaugau, arba Londone tik tai gyvenu, ten tada jau būnu, jau rūkau virtuvėje ir diskutuoju ten. Tai. O tu tai įdomu, samoningai darydavai, kaip rašytoja turi menį, kaip sakai, kad rašytojai tai labai daug tokio duodavo, nu, vat, nežinau, ar kontekstą, ar kaip tai vardinti. Bet... Ne, aš tą labai savo įsivardinau aiškiai. Pamačiau, kad išrašymo pinigų nebus daug jau eigoj, pamačiau, kad ten pirma leidikla apgavo, ten antra man sumokėjo, nežinau, kad ten 500 litų nu, už knygą. Nu, ta prasme, kad ten tos sumos tikrai, nu, tai net Lietuvoje nepragyventum, nekalbant apie Londoną. Mm. Bet galvoju, aš noriu rašyti, aš noriu būti rašančia menininkė, bet aš labai bijojau to tokio nesuprasto genijaus sindromo, to kartėlio, kad aš jau tokia protinga, aš tiek rašau, man nieks nemoka, manęs nieks nesupranta, nes menininkai labai dažnai ten nueina, kad čia, nu, vat, aš čia toks talentingas, bet aš skurdė gyvenu ir čia visi kiti kalti, bet ne aš. Aš labai nenorėjau to, nu, to jausmo ir tos pozos, nu, va, to tokio derinio, nes ko, nu, ne, gerai, už tai nemoka, supratau, aš tą daryti noriu, supratau, ką darom, randu kitų random darbų, kurie padengia mano gyvenimo būdą, bet tie darbai turi būti tokie, kad liktų laiko rašymai. Tai labai buvo taip sudėliota sąmoninga. Tada aš slaugau, nes slaugoje, nu, realiai, aš turiu būti visą laiką namuose pas tą žmogų, bet realiai manęs reikia nu, nuo 2 iki 5 valandų, kad to fizinio darbo su žmogum. Likęs laikas būni savo kambarį ir nu, žiūri televizorių, sportuoja, nu, kaip kalėjime, darai ką nori savo kambariukę. Aš tada rašydavau, aš tada galiu ten nu, rašyti. Taip pat su vintažo parduotuvė, aš tada tik darbu tik savaitgaliais ją turėjau, tą parduotuvę, nes jis buvo tokia pop-up, kaip pastatai ir sulankstai parduotuvę Londone, tai tada aš turiu laiko pirmadienį, penktadienį nu, studijuoti, rašyti, patirti. Tai va, aš taip visą laiką dėliodavau, kad man būtų kuo daugiau laiko būti tiesiog savo su savim, su draugais, su kažkuo. Tai... Vintažinė parduotuvė. Šitą, man tiesiog įdomu tas momentas, ar tai buvo tau aistra, bet kas tie rūbai kokie, kokios tai, ne, irgi buvo labai įdomu tau ten. Man šiaip patinka second handas. Čia dar buvo nuo kai dar buvo turbūt sovietmetis, o gal jau, ne, turbūt jau buvo laisvė atėjusi, ar ne, kai siūsdavo tetos sesuo iš Danijos maišus, juodus kažkokius mistiškus maišus, ir mes jas plėšydavom, ir ten buvo turbūt 9 rūbai, aš dabar manau, nes ten rūbai visokie, ten ir vyriški, ir kedai, ir vaikiški, ir kūdikėlių, ten tos maišus plėšai pas močiutą namuose, ten ką pasiemi, ir tai buvo toks kažkoks atradimo jausmas, vat. Ir paskui kažkaip tai Kaune įdavau tuos kudurynus, apsidarydavau ar nieks nemato, nes būtų labai gėda tuomet pirkti second handą Kaune. Nu, man patiko tokie vyresni, šustresni bernai, tai jau kad, nu, kad jie nematytų, kad aš čia second handą pirko. O paskui mano patėvo, mano mama išsiskyrė su patėviu, kai aš baigiau mokyklą, ir jo nauja moteris buvo 9 rūbų parduotuvę savininkė. Ir jin buvo tokia, jai labai gerai sekėsi, galvoju, tai ir aš galiu. Taip, aš dažiausiai būna, aš pati nesu, aš pamatau, kad negalvoju, jeigu jisai gali, tai ir aš galiu. Tai galvoju, aš darau tol, kol pasidarosi. Jeigu jai gaunasi, tai reiškia, turi ir man gautis. Tai aš galvoju, jeigu jinai daro, tai ir aš galiu. Tai aš iš to pradėjau tos rūbus įdėvėtus. O, pavyzdžiui, dabar Havajuose aš bandžiau prieš, kai tik atsikrausčiau prieš 10 metų daryti vintažo savo tą visą stendą, tą, nu, tą visą kaip pelną nedarydavau, nieks nepirko, nieks nesuprato, atrodė per brangu visiems. Galvoju, gerai. Tada perėjau namų įrengimą iš antrų rankų.
O dabar jau atrado Havajose vintažo rūbai. Galvoju, pasivijo. Nes labai vėluoja mados tikrai Havajose. Nu, tikrai dešimtmečio vėluoja. Tai va taip grinai, literaliai ir gavosi, kad... Tai man kažkaip, man patinka turbūt limitai, nes limitai skatina kūrybiškumą. Nes, pavyzdžiui, jeigu man reikėtų, tarkim, įrengti, nu, vat, paduotų man baltą kambarį ir tu jį įrenk, kaip tik nori. Man būtų labai, labai sunku ir net neįdomu. Tiesiog, nes, nu, tai viskas įmanoma ir nėra finansų ribotumo. Mm. Ir nėra kažkokios temos, man neįdomu. Skaičiau, nu, tai pasimtų tada kažkokį ten tą katalogą, ten kokios nors brangios parduotuvės ir, žiūrėk, susiperkam viską, kam čia man laiką grįžti. Bet jeigu man sakai, žiūrėk, dabar yra labai žemos lubos, raudona komoda, čia toks random stulpas stovi ir tu turi ten, pavyzdžiui, 20 tūkstančių, bet įrengti taip, kad būtų viešbučio kambarys, kuriame tilptų 3 žmonės. O, kaip įdomu, darom. Tai man patinka tas ir, pavyzdžiui, antros rankos, tie daiktai iš antrų rankų yra labai riboti. Labai sunku juos ieškoti, juos derinti, o radus toks tai tarsi lobio jausmas, kad geras, radau, kokį čia nebrangų, kokį gerą, ir man tas labai patinka, toks nuolatinis, nes pirkti naują brangų daiktą yra fainai, bet, nu, nusipirkau, ten, paštų mėgstuką Paryžiai pirkus, gan brangus buvo, nu, aš nusipirkau, man tinka, nu, gerai, nu, to prasme. Bet jeigu aš jį būčiau radusi kažkur, tai second hand'e, kašmyras čia, už pitaką, tai aš būčiau, jis man būtų daug brangesnis, jis būtų, nu, va, aš jį radau Paryžiui, ten kažkokioj, man patinka, nežinau, kažkokioj ten, jo, atveš, žiūrėk, kokį gerą, nerealus, niekada netiduosiu. Tai man labai įdomu tas, vat, kaip, nu, kažkoks tai, kad iššūkis būtų ir tada. Ir aišku, kas yra labai svarbu ir pamiršau paminėti, tai yra, nu, aplinkosaugos aspektas, kad ne... neremti tų masinės gamybos, ypač greitos mados ir baldų, nu, tų greitų gamintojų visos masinės produkcijos, o tiesiog pirkti iš to, kas jau yra. Nes tiek yra prigaminta pasaulio daiktų, apskritai yra viską per daug padaryta. Mums užtektų visiems, visiems visam gyvenimui visko užtektų jau. Tai kad, nu, nebūt godžiu, kad, nu, kam pirkti naują ir skatint gamybą, jeigu aš galiu rasti iš antrų rankų. Mm. Tai va, šitas man irgi labai stiprus. Labai faina, kad yra ir verslų, kurie va, tuo pagrindu, taip kaip tie patys Vintedai iš mūsų gimėgiai yra. Taip. Ja, būtent tuo pagrindu veikintis. Indija. Tu, man atrodo, 6 kartus, ar ne, buvai Indijoje? Mm-hmm. Kaip atsirado tavo gyvenime Indija? Labai banaliai. Čia, žinok, prie tą pačią grįžtantą, kaip sakiau, močiutė, kad varysiu į Afriką savanoriaut. Tada neišvariau į Afriką, dirbau Lietuvoje senelių namuose. O po to, vat būtent tuo metu, kai aš norėjau skristi į Afriką, tai buvo medijose tie gandai, nu ne gandai, kaip pranešimai apie prievartavimus masinius moterų Afrikoje. Mhm. Ir tada buvo, kad, nu, Afrikoje visas prievartauja, nu, toks labai iš karto. Yeah. Nu, tai kas lieka? Nu, tai Indija, nes paskui, kad Pietų Amerika, tai jis variantai, nėra Indija, Afrika, Pietų Amerika, tokios šalys, kur ten gali, nu, Azija, ta prasme. Tokia egzotika. Jo, bet tokia, vat, kur ten kažkas, kur biškį pigiau, biškį pavojingiau, biškį egzotiškiau, tai tada Indija, galvoju, tikrai ne Afrika, tai Indija, aš taip labai priimu sprendimus greitai, paskui nebeanalizuoju, tiesiog, nu, ir tada buvo, bet Indija mintis, tada Londone aš pradirbau drabužių parduotuvėje 3 mėnesius, tam, kad pinigų dirbčiau bilietų į Indiją. Ir tada aš dirbau pinigų bilietų ir nuskridau į Indiją. Pirmą kartą nuskridau ir mėnesį prabuvau, susirgau iš karto kelionių galbūt, net tik Indijos. Ta laisvė dar buvo tokia prasiplėtė vėl, nes kaip, pavyzdžiui, senelinam į mane labai perminkė, kad ambicijų nebeliko. Mhm. Tiesiog tų tokių statusų ambicijų, tik tai, nu, patyriminės ambicijos liko ir savirealizacijos. O Indijoje tada galvoju, geras, tai aš galiu kur noriu važiuoti. Ir tas pasaulis toks platus, toks atviras, ir aš galvoju dabar, pavyzdžiui, vat, čia tam kaime išlipčiau iš autobuso ir naują gyvenimą pradėčiau ir nieks manęs nerastų. Ir man tai buvo toks kažkoks saldus jausmas, kad manęs nieks nepažįsta, mano tėvai nežino, kur aš esu ir aš kažkur trankausi ir nu, buvo toks labai pasaulio alkis atsivėrė. Nes Londonas dar Londono, bet vat, kai jau keliauju visai vieną, kažkur labai labai toli, kur viskas skiriasi kalba, oro kvapas, maisto skonis, žmonių išvaizda, tai toks susitūrimas su savim tada atėjo labai labai įdomus, stiprus ir vėl kaip toks gal šiek tiek adrenalino irgi gūsis. Ir tada aš jau turėjau, grįžau tikslą, kad grįžti į Indiją vėl ir vėl ir vėl ir vėl, kai grįžau į Londoną. O kas buvo tas dalykas, kuris užkabino, kad grįžti vėl? Nes pirmą kartą nuvažiuoja, nu, kaip ir tokia nežinomybė, žinai, egzotika. Kažkaip per trumpai buvau, atrodė, dar Aha. visko neišbandžiau, norėjosi ten į kitą dalį Indijos nuvažiuoti, tada grįžau į kitą dalį. Tada baigiau magistrinį ir
norėjau vėl, kažkas pasakė, man draugas, kur doktorantas buvo, sakė, aš tau gal darbą Libane suveiksiu, ne, Birutė, tai Libane Birutės, ar galvoju, kur, nu to Libane Birutės, kaip Birutė, ten buvo, jie ieškojo kažko, tik su magistriniu išsilavinimu, kažkokia ten kažkokiam koledžio filosofijos, tai ten, kad mokyti iš kart. Tai aš tada galvoju, nu gerai, varau Birutę, jeigu negantų darbą, tada varau Indiją. Nu, toks irgi buvo, ar negavau aš to darbą. Ir tada galvoju, tai nežinau, toliau ką veikti, nes filosofija, nu, yra ką veikti, bet to pačiu ir nėra va, tokio iškaus. Nu, tu gali tiesiog pats susigalvot, ką veikti. Tai aš taip išvariau tiem pusėj metų tada Indiją, tikėdamasi, kad tas pusę metų kažkas vis tiek turi atsitikti per pusę metų. Nu, nes tiesiog laukiau, kad kas dar bus, nes bet senelį namį mane pakeitė į vieną pusę. Mm-hmm. Ten studijos Indijoje kitą, bet man paskui vis tiek buvo galvoti, ką toliau veikiam. Nu, toks nu, studijas baigiau ir kažkaip nu, norėsiu kažkokio tokio aiškaus atsakymo, kad nu, kažkas pasakytų, o dabar, vat, nu, nes tas yra labai programa tokia, kad tu mokykla, universitetas, tada dirbi, tada nu, vyras, šeima, vaikai, paskola ir gyveni ilgai ir laimingai. O tai aš įvykdžiau tą nu, mokyklą, universitetas ir po to, ką veikti, aš Londone, nu, dirbt dar lyg ir negaliu, doktorantūrą, ten vėl reikia aplikuoti, ilgai rašyti, nu, rastą tezę, vyro vaikų nėra ir tokio atsirado, nu, kažkokio tokio klausimas kilo toksai, tai kas toliau. Ir aš tikėjausi, kad nu, jeigu pusę metų viena būsiu Indijoje, kas yra labai, Indija gan ekstremaliai, iš tikrųjų, būt tenai. Tai galvoju, kad kažkas nu, atsitiks tikrai jau, kad nu, man tiesiog natūraliai nukreipt gyvenimas į kažkurią pusę. Ir nukreipė. Aš jogą pradėjau ten daryti, studijuoti, dirbti, paskui institutę studijavau jogas, paskui privačiai studijavau jogą, paskui grįžau dirbti jogas mokytoje į Indiją. Ir taip atrodė, kad ir taip vyks, kol ranka nelūžo ir tada į Havajus ten skridau. Tai vat, nu, kažkaip ir nukreipė tą Indiją vis tiek manėm. Tai, tai joga buvo ne ilgą laiką tavo gyvenimo. O šiaip kaip dėl, čia dar pabūnant šiek tiek Indijoje, galbūt, tu minėjai, kad tavo prosenelė buvo krikščionė, ne? Nu, jinai kaip ir ten tave ir melstis mokė ir galbūt versdavo, nežinau. Bet krikščionybė netapo, ne? Tavo kaip ir gyvenimo religija ar buvo? Čia, jeigu taip giliai einam, tai aš paauglystėj buvau labai religinga. Mhm. Aš paauglystėje, aš pavyzdžiui, turiu vieną labai gerą draugę iš maldos grupelio sutikta. Mes eidavau melstis į maldos grupelę, bažnyčiai, dabar galvoju, irgi čia aš buvau. Aš važiuodavau tai Z stovyklas, gal tokias, žinot, maldos stovyklas yra. Tai aš ten važiavau. Nesu buvęs, bet girdėjęs. Gal tris vasaras, jau paauglė būdama važiavau, melsdavausi, patirdavau tą maldos katarsį, tą tokį ryšį su Dievu. Paskui iš manęs krikščionybė atėmė filosofiją. Nes kai pradedi mąstyti, tai tada nu, nesiderina ten tie dalykai, kaip pamatai, studijuoja, kad ten nu, tiesiog ten kaip įvyko kliūny reforma, ten kaip pakeičia, kad kunigai negali turėti vaikų, kad paveldimumas vyktų bažnyčiai, tada visa ta struktūra tampa atrodyt, kad nu, tokia kaip apgaulė. Ir tada filosofija, studijuodama ontologiją, rytai, nu, jau pradėjo, man rytai pradėjo traukti, tai kažkaip ir Indija pradėjo, nu, turbūt tie rytai vis labiau viliojo. Ivanauskaitė visą laiką buvo mano guru rašymo, tai jinai su rytais, tai kažkaip aš tą krikščionybę paleidau. Bet, pavyzdžiui, man dabar labai įdomu, aš, pavyzdžiui, nemėgstu krikščionybės, turbūt mano islamas mažiausiai mėgė, man tiesiog čia ne kaip būnant anti islamistė, bet tiesiog, nu, bet, kaip žiūrint, pagal visas dogmas, pagal, nu, man mažiausiai suprantama, mažiausiai artima religija yra islamas, o po to krikščionybė, aš turiu daugiausiai prie ko prisikabinti, o kodėl tas taip, o kodėl tas anaip, o tai jeigu taip, tai anaip, aš galiu ilgai, nu, debatuose būti ir pašnekovą tikinti vartyti, nes aš turiu prie ko prikipti. Man labiausiai patinka budizmas arba hinduizmas, vat, artimiausios tos, vat, kur nu, mano širdis arčiausiai, man ten viskas make sense, taip toliau. Bet galvo, kaip iš tikrųjų įdomu yra, kad tas religingumas, jisai kažkaip turbūt yra įdiegtas kultūriškai, nes pavyzdžiui, kai man tikrai sunku ir baisu, aš vis tiek dievulio šaukiuosi. To nors protų netikiu ir man nepatinka, kad taip patriarchatas yra ir vyras dievas, o Marija nekalto prasidėjimo, aš čia galėčiau ilgai nuvaryti, kaip kas negerai su tom visom dogmom, bet kaip mane vaikystė išmokina, kad yra dievulis, kuris viską mato, ir aš bijodau krepčyti nosinę, nes mato jisai. Pavaris taip ir žuoldas mato. Blemba, tai jis viską čia mato. Ir man tas visą matantis, visą žinantis dievulis, kai man tikrai blogai, jisai tapo kaip kažkokio vos ne instinktų. Ir man labai nu, vat, įdomu tai kaip reiškinys, nes, pavyzdžiui, kai arti mirties ten atsidūrė kažkaip pavadingas atveju, tai aš tėvę mūsų kalbu.
Mm. Jau man tada būda, ten visi ganešos gali pasitraukti, tai man, nu, gerai, dievulė, pasikalbam, žiūrėk, susitariam. Dabar taip ir taip. Tai va tas man įdomu, nes yra labai racionalus atmetimas ir yra labai racionalus ryšys su tuo kažkokiu reiškiniu, tokiu kaip, nu, manifestacija duota vaikystė ankstyvai promočytas. Tai va toks mano ir... Aš gal truputėlį atpažįstu, nes aš, pavyzdžiui, visiškai aš net nekrikščioniškoj šeimoje augau. Bet, kai atsimenu mokykloje būdavo atsisėdo, nusėdžiu klasėje, nepadaręs namų darbų ir lietuvių mokytojo renka, ką šiandien kvies atsakinėti, sakydavau, dieve, jeigu tu esi, žinai, tai atleisk šį kartą, nes nepasiruošęs esu, žinai, derybos, tikrai patikėsiu, kad tu esi, jeigu ten, žinai, manęs nepakvies. Va, va, tai tas yra kažkoks toksai, nu, vat, įgimtas. Aš dabar pradėjau knygą skaityti, bet labai stora, tai dar nepabaigiau, kaip... evoliucionavo Dievo savoka žmonių, nu, žmonių visuomeniai. Tai labai, labai įdomu, bet dar mažai perskaičiau, bet man bet čia bet labai įdomi tema yra. Kaip. O budizmas? Budizmas neturi Dievo, ne? Nu, ta prasme, Buda, nu, kaip ir žmogus jisai buvo, nu, ten tokio... Tai va čia kaip ir marksizmas, ten, nu, ką sakė Buda, tai ir kuo tapo budizmas, labai, labai nutolo nuo to. Aš tikrai nesu budizmo žinovė, tiesiog esu mėgėjškai, ten skaitau Budos biografiją, ten kažkokius ten skaitau, ten kokius šventraščius. Tai šiaip budizmo filosofija tokia yra, kad viskas yra kančia ir tiesiog reikia neprisirišti prie nieko ir paleisti viskas, yra iliuzija. Ir ten yra tokių labiau filosofija negu religija. Mhm. Bet patys budistai tai ten yra padarę ir Buda dieva, ir Taro yra dievybė, ir ten dar daug tų manifestacijų, kurios ten šventinamos gali pasirodyti, ten ir vaiduoklių, ten tokia tampa irgi tokia stebuklinė pasaka, bet tas irgi labai gražu, taip ir įdomu yra, tai, tai jo, tai man... Jo, man budizmas kažkaip turbūt irgi ganėtinai artimas yra, galvoju, turbūt Hesė buvo, kas mane į budizmą supažindino su savo Siddhartą, žinai, jo, tai man kažkaip, man tai buvo net labai įdomu, nes Siddhartą aš skaičiau, kai man buvo 15-16 metų, ir, na, aš dar atsimu, kad aš iš pirmo karto neperskaičiau, tada skaičiau, kokia ten knyga yra apie filosofiją, Sofijos pasaulis, jo, perskaičiau Sofijos pasaulį, ir tada Siddhartą antrą kartą skaičiau, ir ten, o, geras, kaip įdomu, kaip viskas aišku, ir dabar skaičiau Siddhartą vėl prieš kokias 3 metus, ir taip man toks atrodo, kaip neįtikėtina, kiek daug iš tos knygos aš tuo metu pasiimu ir kaip stengiu, kaip net bandžiau vos net kartoti tą gyvenimą, žinai, tokį, tos Siddhartos. Tai buvo įdomu, labai paliko įspūdį ir aš supratau, kad jo, kad nuo tada to budizmo, nu, kažkaip tos pasaulėžės tokios atsirado ir Hesė iš tikrųjų, nu, labai specifinį požiūrį ir to, irgi tokį budizmą turėjo, jisai ten, žinai, net toj knygui Siddhartui, jis tarsi su Buda kalbasi, žinai, tenai ginčiasi truputėlį su jo, kas labai įdomas toks momentas. Bet čia gal buvo jums, nu, apskritai žmonėm yra tie formative years, yra tie metai, kurių metu mes viską labai esam imlus keičiamės ir paskui tik pamatom, kaip mus stipriai formavo. Mm. Jis tą pati knygą vėliau paskaityti gali visai nepaveikti. Taip stipriai, kaip paveikia, vat, nu, tam tikrų amžiaus žmogų, kuris yra labai atviras, labai toks kaip dar minkštas molis. Tai man atrodo, gal ir jums ir man tas tam tikri dalykai tam tikrų metu. Nes tikrai, kai kada paveikia labai, kai kada būna, kad visai nepaveikia. Tai... Dabar papasakok apie patį turbūt didžiausią savo piną, pradžią iš naujo, Havajai, kurie prasidėjo nuo rankos lūžio. Kaip ten buvo? Buvo, žodžiu, jeigu nesiplečiant, nes aš labai plepi. Išsiplės. Tai pirmiausia, taip faktus, ar ne? Indijoje pradirbau jogos mokytoje, grįžau į Londoną, nusprendžiau, kad noriu dirbti jogos mokytoje. Sukūriau mobilios jogos konceptą, kad varyti į korporacijas, nu, ir daryti jiems jogą, vesti jų patalpose. Tiesiog, nu, kad, vat, pavyzdžiui, per pietų pertrauką vakare, kad ateinu, aš jogą ateina pas juos. Jam nereikia į studiją važiuoti, nes kamščiai. O aš tokia, vat, nu, mobili jogė, kad ateinu pas juos. Tai aš sukūriu tą konceptą, prie ten website, nu, labai ilgai dirbau prie tos nematomos pusės, kur reikia sukurti puslapį, ten paprašyti viską, sudėliot, logotipą, kontaktus rinkau, dar nepradėjau dirbti to, bet jau labai, nu, jau buvau pasiruošęs pradėti darbą. Ir tada aš turėjau tokius santykius, 4 metus turėjau vaikiną. Ir tie santykiai buvo toksiški, aš dabar manau, bet nu, tuo metu aš buvau įsimylėjęs, nemačiau, nes būdavo, tai mes kartu, tai mes ne kartu, tai mes kartu, tai mes ne kartu.
Nu ir, bet aš tą jogos konceptą jau kuriu, kaip mes buvom išsiskyrę ten 17 kartą. Ir tada jis vėl, nu mes vėl kartu. Nu aš aišku, gerai. Ir mes atvažiavome, tada aš jau sakau viską su kuo. Jeigu mes tikrai kartu su kuo, tada važiuojame į Lietuvą su mano tėvais pažinintis. Nes jau man atsibodo. Nes jis gerai važiuojam. Mes atvažiavome į Lietuvą, susipažinom su mano tėvais. Jiems jisai patiko. Su mano mamas jie nesusipažino, dar bijojo, nu, ten aš nevertas jisai mano dėmesio dabar, bet čia kaip toks, nu, faktorius. Buvo tai. Taip buvo. Tai tuo metu, žodžiu, aš turėjau jau, kad buvau be pradedinti naują jogos verslą, ir turėjau vaikiną, su kuriuo planavau ateitį, vyliausi, kad mes planuojam ateitį kartu, ir mes nuėjom į Invino kavinę, išgert, mes daug gerdavom tuo metu, bet aš dar nebuvau girta, tas labai svarbu, nes man tai labai svarbu. Buvo mano draugė kita Australija ir aš jau tualetą, mes tik ten net neišgėrėm nieko, tik atsisėdom, užsisakėm užkandžių ir ten kažko nu atsigert, sukonu į tualetą ir aš jau tualetą ir man lūžo ranka. Kritau, lūžo ranka, aš pradėjau klykti, atbėgo draugė, aš sukau, man lūžo ranka, jis sako, nelūžo ir jis pakėlė, nu mane kaip kėlė, tai alkūnė į kitą pusę išsivertė. Ir jis pradėjo klykti ir aš netekau sąmonės. Ir aš buvau ligoninėj pirmą eilėj. Operacijai, nu, kritinė, kai būna, nu, kai atveža kritinės būklės, tai kas kritinės, sako, jinai, ir aš, nes man vaistų prileido, nuo vaistų buvau labai high, man taip tie vaistai patiko, aš sakau, galima dar jų, jie sako, tai daugiau neduokit, nes aš visa tokia, ir sako, kritinės būklės šita, ir aš galvoju, dairausi, kuri čia ta moteris, čia nieko, nes buvo per milimetrą nuo nervo, ten, nes kadangi ten sanarys visai, nu, jisai nulūžo. Ir man tada liepia rinkti, sako, arba dabar yra chirurgas, kuris pavargęs po paros budėjimo, bet sako, bet galima operuoti, arba sako, laukia ryto, ateina chirurgas, jūs pirmą eilė, jūs pirmą operuoja, sako, kuris bus pailsėjęs. Aš ten kažkam nekskambinu tėvam tartis, nu ten nelabai ne atsimenu, brodžiu, aš likau tą naktį laukti su vaistais, laukti ryto, kad mane pirmą operuos. Ir tą naktį aš galvoju, nu kažkas gero iš to turi gautis, galvoju, nu kaip čia dabar taip. Sulūžo ranka ir nu, kažkas neįtema. Ir mane išoperavo, mano vaikinas išskrido kitą dieną į Alaus festivalį. Aš supratau iš karto, kad aš tokiu žmogum nenoriu būti. Jisai turėjo nu, būti šalia, palaikančiai. Taip. Tai mes juo ten, nu, ne iš karto, bet ten per porą savaičių išsiskyrėm telefonu. Ir tada aš likau pas mamą ant sofos, nes mano darbas buvo vintažiniai drabužiai, slauga ir jogas. Viskam reikia kūno ir rankų. Aš dirbau tik ant savęs, aš neturiu jokio draudimo, kuris, nu, kaip ten darbe, kai dirbi, tai ten gali gauti bilietienį ir tada atsirkti. O aš neturiu, nu, aš tokia freelance. Ir kai freelance pas mamą ant sofos, tai viskas. Tai tada man buvo toks sunkus etapas psichologiškai, nes buvo žmonių, kurie ten vadina mane nevykėlę, nu va, matai prisilakstėjai su savo jogom ir su savo hipišku gyvenimo, ką dabar darysi, va, pažiūrėk, matai, nei kokio draudimo, nei kokių garantijų, jeigu būsiu neįgali. Tai buvo psichologiškai labai sunku, bet mano draugė ta liko Australijos su manim porai savaičiai, mes ten nu, kartu buvom, vaikščiojom ir tada aš atradau kino kritiką. Aš radau lankstinuką kaviniai, parašiau bandomą į esę, jie mane priėmė. Ir tos pusę metų aš likau Lietuvoje, nes mano nama buvo per brangą mokėti vienai, su vaikinu jau nebebuvau. Tai kaip ir tos pusę metų Kaune aš vaikščiau į fizioterapiją, bandyti lenkti ranką, jinai nesilankstė vis tiek. Ir aš rašiau kino kritiką. Aš tada iškart labai greitai variau į kažkoks festivalis buvo Kaune, paskui Talinė, paskui Čekija, aš pradėjau varėti po festivalius kaip kino kritikė. Jau buvo irgi toks naujas, vat, kažkoks. Čia buvo apmokamas darbas? Ne, apmoka, bet jie apmoka kelionę, apmoka nakvynę, apmoka maistą, o tu rašai kritiką. Aš buvau tokia nisimazin programa kino, jaunųjų kino kritiko. Aš buvau vyriausia tenai jau, nes ten visi nu, jaunesni studentai, aš jau buvau 27-28 metų, tai jau nu, nebuvau jauniklė, bet motivuota, ir, bet ten paskui gali ir dirbti. Ten kaip būna, toks kaip būna, kaip internshipas, bet varai vieną festivalį, paskui varai kitą, paskui geresnį kviečia, paskui gal ir moka, jau ten tie šustriausti jau ten jau iš to gyvena. Bet aš variau į tris festivalius iš karto, man labai patiko, labai įdomu, tas festivalis atsivėrė, bet man vis tiek kažkaip pas mamą ant sofos toliau, aš taip, nes nu, festivalį nuskrendi grįžti. Ir tada aš sakau, visata, duok man ženklą, ką man toliau daryti. Nes aš norėjau Bankoką. Nes man Bankokas patiko, aš buvau ten buvus, galvoju, Bankoką pradėsiu iš naujo. Jūsų tas Bankokas, geras miestas, ten skanu, pigu, galvoju, turbūt įmo Bankoką, nes Londonas prabrangu man, su mano tom, nu, santaupom, kurias turiu, vėl bus kana nulio, kažkaip nu, metų netiek, kad ten gyvenčiau kažkokiu nu, nepatogiai.
Ir tada aš gavau laišką nuo pažįstamo Indijoje sutikto kadaise, kad jam reikia jogos mokytojų, tu atvaryk. Ten kažką mokint Havajose. Ir gal čia ženklas, nes aš ką tik paprašiau ir gavau. Okei, man net nebuvo kitų minčių, kad nu, kaip, tai kaip čia. Ir tada aš dar jam negalėjau atsakyti, nes man ranka nesilanksto. Bet jau matau, kad man ten reikia būti. Tai sakau, žiūrėk, su ko aš tau pasakysiu ten sausio pradžioje, ar aptarau ar ne. Sakau, dar palaikyk man tą vietą, nes aš, nu, tiesiog. Ir tada aš galvoju, gerai, čia reikia dabar keisti planą, viskas. Jau Hawaii yra, man reikia pinigų bilietui, man reikia, nu, jau kažkoks yra kryptis, ar ne, tikslas. Tada aš išskridau į Londoną, lapkritį kažkur, ten mėnesiui, gal gruodį, nes per kredas dvigubai moka. Įskridau gruodį slaugyt neįgalių žmonių vėl, nes tą pačią agentūrą turėjau, kur nesunkiai fiziškai reikia, nes mano ranka, aš nu, ranką turėjau, tiesiog jinai neturėjo lankstumą ir dabar jinai nesusilenkė pilnai, va tokia jinai likusi, bet tuo metu nu, jinai buvo gal, nu, bet tiek va. Tai aš daryt galėjau, nu, bet ne joga, nesunkiai ten. Tai aš slaugiau moterį ir man tada reikėjo antros operacijos, sausio antrą dieną mane operavo, aš net tėvam nesakiau, aš jų slaugos darbą parskridau tiesiai į Vilnių, tiesiai į ligoninę, išsioperavau ranką. Tada daktaro paklausiu, kuo ar lankstysis dabar, sako, tikrai. Iš karto atrašiau žinutę, kad atskrendu į Havajus, kad galiu mokyti jogas. Tada parskridau atgal į Londoną, dar dirbau, kiek tik tai galėjau, kad uždirb pinigų iš slaugos, kad turėčiau pinigų Havajuose. Mm. Ir vasario 4 jau buvau Havajuose. Ir ten man labai nepatiko, tas vaikinas iš manęs tikėjosi romantinių santykių. Aš visiškai to nenumačiau, taip naiviai, nu kažkaip galvoju, ne, tada sutikau Lietuvaitę iš gimto Kauno Havajose, mes susidraugavom, mes išvažiavom ten nuotykių po salą, važinėjom ten vaisius valgėm, tiesiog keliavom su ją kartu, tokia mano labai sutapo mūsų, tokia irgi vieniša keliautoja solo. Tai tokiu labai bet instruktorė turi irgi dirba, ar ne? Vieną dieną. Nes aš supratau, kad aš tengi nelegalu, jav, aš nieko nežinau. Aš tokia tikrai kartais kaip iš menurą nukristusi. Nes aš Havai, kas tie Havai, o kad ten yra jav, kad ten tu negali dirbti, nes nu, tu jeigu dirbsi tenai, tai nu, tu gali būt gauti tą, deportuotas gali būti. Aš ten pravedžiau kažkokią tą. Ten šiai buvo labai keistas vaibas su to vaikinu. Aš vedžiau jogą, bet jisai buvo mano senas pažįstamas iš jogos studijų. Tai jisai kažkaip konkurencingai, kai aš vedžiau jogą, jis mane vis taisė. Vis įsitrepdavo, kaip geriau parodys, nu, toks buvo labai kažkokia ta dinamika, tokia nesveika ir dar buvo baisu man tai, kad aš šiaip negaliu pasirodo čia jav, ten jau nuo šių kėstą atvarkiausi, jau supratau, kad čia jav, bet dar, nu, kaip atėjo viskas jau vėliau. Pirmiausia, aš esu labai orientuota į tikslą, tik paskui įsiaiškinu, nu, einu, paskui jau pakeliui pažiūrim, ką čia padaryt, tai padarysim pakeliui, ko reikia, ko nereikia, tai va. Ir 10 kelionės dieną aš susipažinau su tuo vyru, kuriam prisistačiau pirmą kartą kaip Baivą, ir tai buvo mano būsimas vyras. Ir mes labai įsimylėjom vienas kitą, ir aš galvojau, tai gal čia atostogų romanas, tai iš karto reikia čia viską imti, nes nėra laiko. Tai aš su juo apsigyvenau gal po savaitės. Ir tada dar stiprėjo ta meilė ir aistra. Aš prasitėsiu biletą, kad pabūtų ilgiau, nes galima su Estą būti 3 mėnesius. Aš turėjau tik tai mėnesių į biletą, nu, esu atgalinį skridau, nes kitaip negalima jav. Tai prasitėsiu 3 mėnesių, kad būčiau su juo ilgiau ir jau po 3 mėnesių mes buvom įsimylėję, ten jau planavom, kad mes draugausim per atstumą, čia kažkaip kažką. Ir kai grįžau į Londoną po tų 3 mėnesių, tai aš jau laukiausi. Tik dar nežinojau, kad laukiausi. Mm. Tai aš jam pasakiau, kad laukiausi, jis labai apsidžiaugė, kažkaip nebuvo jokio tokio, kad nu, kad ką mes čia darysim, iškart buvo, kad aišku, kad tuokiamės ir kad aš į Havajus, nes aš tuo metu vis dar buvau, nu, tokia be darbo, be konkrečios vietos, pas draugus ant sofos, ten kažkokia, nu, tokia va dar kažkokia, o jis buvo tuo metu ką tik atidaręs skridinukę mažą. Tai va, aš iškart tada jis atskrido, susipažino su mano tėvais, tėvam labai patiko jisai ir tada kartu grįžom į Havajus ir tada jau dar vestis įstovė, tada jau 10 metų ten ir ten jau naujos būtys ir motinystė ir Havajų mitologija ir viskas tenai labai vėl intensyvu ir labai kitaip. Įsivaizduoju daug istorijų, kurias tu į knygas irgi esi sudėjus, tai galima paskaityti apie tai. Vienas momentas, kuris man labai patiko ir aš manau, kad tikrai norėtųsi išakcentuoti tą, kad tu sakai, žinai, kad tu va, turi krypti, ten eini ir sakai, nu detalės paskui, žinai, išsiaiškinsi kaip, bet man atrodo, yra taip nerealu ir čia
Nu, bet kai tu nori iš tikrųjų kažką, ar ten pradėti iš naujo, ar kažką pasiekti, taip ir geriausia yra. Nu, pavyzdžiui, aš irgi lygiai taip pat, tarkim, į audio knygas ir knygų leidybą ir prekybą visą nėriau absoliučiai neįsivaizduodamas, kas manęs ten laukia. Bet ir, pavyko viskas, nu, pavyko, kad gerai gaunasi. Bet tiesiog turėjau galvoti, taisyklės, nes nu, net rinka pati buvo neegzistuojanti, tai nu, tu, žinai, nu, kokį procentą autoriam turi mokėti, kiek tenai, žinai, kas, nu, tu tiesiog galvoji ir žiūri, tinka, tinka, gerai, tai darom tada, man irgi tinka. Tai, tai tas yra, man atrodo, geriausias planas, nes jeigu tu pradėsi galvoti apie visas tas detalės, nu, tai tikrai atsiras daug tokių, kur, o kaip čia šitą, šitą greičiausiai nepavyks, žinai, bet kai tu jau esi procese, nu, tai kažkaip randi žmogų, randi ten kažką padarai ilgiau, pasėdi ar dar kažką ir išsprendi. Ne? Labai pritariu. Aš būtent savęs pykstu, kad neatsakinga, galbūt dabar tai jau tau bus, tai čia neatsakingai darai, galvoju, jau dabar tai sudegsi, bet kažkaip visą laiką, nes taip, aš labai pritariu, nes mes dabar darome Airbnb, tai irgi, mano vyras, tai dar nenomuojam, dar mes ten neturim to, sakau, nuomuojam, dabar sakau, žiūrėk, sakau, viską išteiškinsim, pratesek, nu kas nepatik žmonėm, kas patik, sakau, mokysimės eigoj. Ir labai džiaugas to, kad iš karto išnomavau, kai tik baigiam remontą, ten to, nu, tokio projektą turėjom, iš karto namavau ir irgi viską, nu, paskui daug klaidų buvo, bet aš išmokau, nu, pamačiau, o, geras, taip reikia, o, čia visai to nežinau, nes kitaip, nu, tos teorijos susirinkti, nu, jie galima amžinai rinkti ir nieko nedaryti, nes čia toks irgi, kiek tos teorijos reikia turėti, kad pradėtų. O man skai atrodo, jeigu jis tai daro ir jam gaunasi, nu, nėra toks jau kažkoks ten ypatingas, tai galvoju, tada aš galiu. Aš dažniausiai taip, nu, pažiūriu, ką kiti daro, galvoju, tai jeigu, if you can, I can, ir toks, man atrodo, kad, nu, taip daug kas iš tikrųjų yra. Įdomu, ar studijuosi, vat, apie interjero dizainą kalbant, ką nuspręsi? Nežinau, pažiūrėsiu tiesiog. Nes tai irgi atrodo toks iš noro žinoti viską, žinai, kas to susiję, bet jeigu tai jau tavo įptas gaunasi. Tai vat, ne, čia turbūt dar klauso, kokios studijos, kokia kaina, kur jos yra fiziškai, nes havasė tai nėra. Tai čia toks, nu, aš jau svajoju, dar turiu svajonę jogos padaryti magistrą antrą, nes yra Londono universitetas, kur daro būtent jogos magistrantūrą, kas studijuoja jogą teoriškai. Tai čia buvo mano sena svajonė, bet jinai, nu, dėl vaikų, dėl visų ten tų rankų lūžių ir taip toliau. Tai aš kažkaip tos krypties neturiu aiškios. Man dabar tai noriu substaką daryti, kaip jau sakiau, nes noriu kurti kokybiškus tekstus, už kuriuos kažką gaučiau ir neribot savęs jokia prasme. Nei keiksmų, nei tematikos, nei to, tai šito labai noriu, bet čia bus, mane tai jaudina, jau aš galvoju, čia bus įdomu kažką naujo. O šiaip tai man dabar toks yra, kad tik visi sveiki ir kad tik tai, ką būtų. Toks labai yra egzistencinis atsiradęs nerimas dėl karo ir dėl aplinkosaugos, net nesaugos, o klimato krizės. Nes tas pasaulis, jis nuolat baigėsi. Čia yra amžina tema. Visais laikais, ten prieš porą šimtų metų žmonės vis kalba, kad jaunimas šiais laikais blogas, apokalipsė artėja, jau čia modernizmas, modernybė paėmė viršų, civilizacija to išluks. Tai civilizacijos kartais ir tikrai žlunga, bet žmonių sąmoniai pasaulis nuolat grėsia pasibaigti. Tai šitą, kaip kažkokį mentalą, aš suprantu, aš galiu jį patraukti, kaip tiesiog, nu, tokį minčių visuomenės reiškinį. Bet žiūrint faktais, pasaulis tikrai gali pasibaigti dėl atominio karo ir dėl, nu, klimato krizės, kad taps nebegyvenamas. Tai mes turbūt pirmą kartą susidūrę su tokia tikrai realia baigtim esam, nu, galimybė baigties, ne filosofinės, ne to, kad ten kažkuri kultūra sužlugs, ten kaip kokia ten senovės Roma ar ne, ar valstybė, ar civilizacija, bet kad nu, vat, pasaulis gali baigtis ir su tuo gyventi yra labai įdomu ir liūdna, ir keista. Aš kol neturėjau vaikų, aš apie pasaulio pabaigą svajodavau. Iš tokios labai egocentrinės pusės, nes atrodė man atrodė baisu suvokus savo mirtingumą, kad jeigu aš numirsiu, po to viskas tęsis. Man atrodo, nu jau ne. Tegul tada būtų fainai būti liūdininkė tos pabaigos visiems. Taip sąžiningiau, man atrodė, nu kaip 15 metų ir ten filosofuoju savo dienoraštį, tai tada būtų fainai būti, kad va, baigęs visiems, kodėl tik aš turiu mirti. Nu, kažkaip, nu, va, toks atrodė. Tada būtų fainai, kad čia, va, dalyvauju tam finaliniam šou, o ne, kad aš miriau, po to ten toliau vakarėlis tęsiasi. Bet tapus mama, apsivertė viskas, aš dabar netgi galvoju, ar aš myliu, pavyzdžiui, savo vaikus, galvoju. Kaip įdomu, jeigu jie iš tikrųjų bus, kaip aš noriu siūsti jiem kažką dabar daryti, kad, va, kaip sengirės fondas, pasaulis jiems būtų geresnis. Aš tiesiog linkiu
apskritai ateities kartoms geresnio pasaulio, nes ten kažkur gyvens mano vaikų, vaikų, vaikai, kuriuos aš labai labai mylėčiau, jeigu tik pažinčiau. Turbūt, kad nepažinsiu, bet jeigu pažinčiau, tai jie būtų man, nu, viskas kaip močiutiai. Ir tada toksai atsijungia toksai močiutės kaip motinos žemės mentalitetas ir tada atsiranda labai noras, kad pasaulis būtų, kad jisai tęstųsi nepaisant manęs, kad ir po manęs, kad tik jisai būtų kitiems. Tai va tas kaip tapatybės virsmas, kai grįžtant prie motinystės, jisai labai labai pasikeitė. Bet dabar va stebint pasaulį, tai vėl tos ambicijos atrodo, koks skirtumas, ar aš studijuosiu, ar aš uždirbsiu, ar aš ne, čia viskas tik žaidimas, kad tik iš tikrųjų nesibaigtų, o daugiau tai leiskit mums žaisti. Nu, vat, leiskit man bandyti ten, bandyti klysti, ten mylėti, dirbti, netekti, ten uždirbti, prarasti. Nu, tokie nu, nesvarbus. Mes žaidžiam čia gyvenimą, jo, bet leiskit man žaisti, o toliau tada, kad tik būtų va, tos realios grėsmės, nebūtų tik filosofinė pasaulio pabaigos. Nes apie jaunimą aš irgi pabamėti galiu, kad jau dabar jaunimas, tai tik tokia sėdi, ambicijų neturi, ten aš jau irgi tą jaučiu, kaip kad aš pradedu staiga išaukti. Anksčiau maniau, kad aš suprasiu jaunimą, galvoju, nu, aš čia nebesuprantu daug ko, iš tikrųjų, jau man laikas nu, atsitraukti. Tai vat tas pabaigos jausmas toksai, kad jis te būtų tik tai filosofinis, o ne realus. Tai, tai tokia jaučia. Gerai, aš jaučiu, kad mes perinam į antrą pusę mūsų pokalbio. Mes turim tokią prenumeratoriam šiek tiek trumpesnę pokalbio dalį. Specialiai PIN Contribee rėmėjams rubrika Contribee Special. Joje tavęs lauks aktualiausi klausimai PIN bendruomeniai, į kuriuos atsako Vaiva. Asmeninio turinio visatos, santokos ir šeimos svarba, knygų rekomendacijos, duodančios leidimą kurti, protėvių šaukimo tradicijos Havajuose, paviršinė ir fundamentalioji laimės. Pažiūrėk trumpą ištrauką. Jeigu nepaslaptis, procentaliai, kiek tavo uždarbio va dabar, ar ne, tu uždirbi iš ko? Jeigu aš influencerė, tai žmonės biški lockdown. Taip pat čia kremukus pardavinėjau, jeigu aš rašytoja, tai kilsteliu. Ar žmogui, kuris galbūt dar nu, neturi savo auditorijos, Substekas yra kaip tinkama platforma, bet tarkim, jisai jaučia, kad turi talentą rašyti, ne? Bet nežinau, aš pati darėme nerašiau, dabar aš jį jaukinuosi, bet šiaip aš matau tokią tendenciją. Ir mano dvasinė mokytoja sako, tu negali žinoti, kur tu eini, jeigu tu nežinai, iš kur tu atėjai. Kad leisti savo pasąmonėj kurti absurdiškus vaizdus, nes galiausiai jie kažkur nuveda. Tai galvoju, o geras, ačiū, gal man taip irgi būna, gal čia taip neteisinga, nes mes dažnai kažkaip ieškam, kad nu, čia kaip reikia ir kaip galima. O iš tikrųjų, aš visą laiką gyvenu, kad jeigu rytoj numirsiu. Nes aš pamačiau tą gyvenimo laikinumą, aš tą laimę labai pametu dažnai dienos įgoje, buityje, aš nuolat susiraukus ir reikiu. Ir jis sako, kokia tu nelaimingas, sako, aš labai laiminga. Bet vienintelis tas kartas, kai nu, nenorėjau gyventi. Man atrodė, man taip skauda iš vidaus, kad atrodė, kad tiesiog prasmingiau būtų nebūti, negu būti. Prisijung prie pinvinio rato, adresu contribee.com, /pin ir klausykis šio pokalbio tęsinio. Ne tik šio, bet ir visų ankstesnių pin pokalbių. Kontribirėmėms taip pat iš ankstinės laidos peržiūros, nemokamos audio knygos, audioteka šortai, šio sezono naujieną, PIN akademija, svečių knygų rekomendacijos ir kitos gerybės. Viską rasi adresu contribee.com, /pin. Taigi, kiek savo gyvenime jautiesi laisvas tu? Kaip manai, kaip galėtum išplėsti tą laisvę? Kviečiu atsakyti į šios klausimus savo mintise, o jeigu jausi norą jais pasidalinti ir su kitais, pasidalink komentarų skiltyje. Spustelėk laiką, jeigu pokalbis tau patiko, užsiprenumeruok kanalą, jeigu to dar nedarai, pasidalink pokalbį su artimu žmogum, kuriam taip pat galbūt ne pro šalį būtų šiek tiek to dzin budizmo ir savo gyvenime. Gera, kad laiką šiandien praleidai su mumis, ačiū tau už tai ir pasimatykime kituose pokalbiuose.